mišinys turi būti, kokie klijai, koks pagrindas, apšiltinimo medžiaga ir tarkim, čia matome, nežinau, ar matote kompiuterio pelę, bet aš daugmaž rodau, kurioje vietoje yra B degumas būtent nurodytas. Tai toks pavyzdys, kad atkreipdėmėsi, kad tai turi būti sistema. Nuo pat pradžio jau turi būti parinkta sistema ir pagal ją atlikti darbai. Čia yra keli reikalavimai būtent ventiliuojamams fasadams, priklausomai nuo atsparumo ugniai. Čia reikėtų gal tik tai atkreipti dėmesį, dar prieisiu prie šitą. Keliaukim prie palangių, tai būtent angokraščiai. Atsiranda šiokios tokios problemos su angokraščio apdirbimu, kaip pasakyti, kadangi fasadui angokraščiams yra keliami reikalavimai degumo. Tai čia vienas iš pavyzdžių paimtas iš statybos taisyklių, bet reikia nepamiršti būtent apdirbimo, ypač angokraščiai atsiranda problema su palangėmis. Čia putų pripurčia, pačių paprasčiausia arba nesilaikoma, kokios yra sistemos taisyklės, tai tarkim, ar neužtinkuota, ar dar kokios nors, akcentuočiau šitą vietą, kad atkreiptų dėmesį, jeigu čia yra kas iš projektavimo ar iš statybų rangovo, būtent šitą vietą pasitaiko problematiškesnė. Taip, rūsyje dažniausiai būna esamos patalpos, bet jeigu būna keičiamos, kaip pasakyti, paskirtis arba aplamai nauja patalpa įrengiama rūsyje techninė ir jeigu jos apkrova viršija nurodytą dydį, tai būna atsparios ugniai pertvaros privalo būti įrengiamos. Tai pasitaiko, kad atsiranda naujas šilumos punktas, ar ten jeigu keli pastatai turi kelis, įrengiamas naujas, tai reikia nepamiršti atsparumo ugniai. Taip pat degumo klasės yra numatytos. Čia, ką norėčiau paakcentuoti, būna tambūrai, įėjimas į daugiabutį per tambūro zoną, būtent per laiptinę zoną ir tenais apšiltina sienas, lubas. Tai pastatai dažniausiai būna daugiabučiai pirmo atsparumo ugniai, tai būtent evakuacijos keliuose yra numatyti tam tikri sienų ir lubų degumo klasės. Tai būtent jeigu didesnis daugiabutis, reiktų atkreipti dėmesį, kad ne visos sistemos gali tikti, nes ne visos sistemos gali degumą, kaip pasakyti, su medžiagomis gauti. Taip, dabar dažniausiai pasitaikančios klaidos, tai nepateikiami dokumentai būtent dėl pačios sistemos, pateikiami tik tiesiog atskiri elementai. Čia toks teko, kadangi atsiranda vis naujų statybos produktų, tai atsiranda, kad fenolio plokštės naudoja ar kažkokius kitus statybos produktus, kurie, kaip pasakyti, nėra išbandyti tos sistemos, arba bent jau statybos užbaigimo metu iš pat pradžių neturi tokių dokumentų. Tai jeigu naudojat tas medžiagas, būtinai atkreipkite dėmesį, kad, kaip minėjau, kaip rodžiau tą pavyzdį, tame sumuštinėje arba tame mazge, pagal kuris yra išbandytas ir gauta degumo klasė, kad būtų leistina ir būtent tą jūsų apšiltinimo medžiagą naudoti. Nes būna, kad teikia su EPS medžiaga, o realiai naudoja fenolį. Jis, tarkim, nėra leidžiamas į tą sistemą arba bent jau netame dokumente paprašyti. Dėl stogo, tai dažniausiai plokštė ar ne, stogai sutabdinti arba šlaitiniai. Tai kas liečia šlaitinius stogus, turbūt didesnė problema, tai reikia atkreipti dėmesį, kad priklausomai nuo pastato atsparumo ugniai laipsnio yra keliamas atsparumo ugniai reikalavimas, jeigu stogo konstrukcijos keičiasi, taipogi yra degumo klasės reikalavimai pačioms konstrukcijoms. Atkreipčiau dėmesį, kad pati mediena iš savęs, tarkim, griebės, tai gegnės ar kiti, priklausomai yra toksai sprendimas priimtas ir jame yra lentelė, kurioje jeigu atitinka medienos tankis, storis, automatiškai turi degumo klasę D. Tai kad gautume B degumo, kuris yra reikalavimas tom naujom stogo dalim, tai dažniausiai jas antipirenais padengia ar kažkokiamis kitomis medžiagomis. Tai kai kurios jos būna gamykloje jau padarytos ir kartu statybos užbaigimo metu pateikiama su eksploatacinių savybių deklaracija, kai kurios būna
vietoje dengiamos, bet reiktų labai atkreipdėmėsi į tai, kokie reikalavimai. Kartais reikalauja 2 kartus, būna tik 1 kartą išteptos arba specifiniu būdu, nepurškiant, o voleliu ar panašiai. Kai kurie gamintojai aplamai neleidžia vietoje naudoti tos medžiagos. Čia vienas iš pavyzdžių, kad skirta naudoti tik pramonėje aplamai, dengiant pramoniniu būdu. Taip pat, kas liečia patį stogo atsparumo ugniai, tai jeigu iš esmės keičiamos stogo laikančios konstrukcijos, kaip pasakyti, ne tik, kad atstatoma, ten viena kita sutrešusi gegnė analogiška, bet būtent iš esmės ar kas antrą, kaip mėgsta dėti, ar jeigu senesni stogai, tai reiktų įvertinti atsparumo ugniai, tai būna daroma arba specialiomis dangomis, apdirbant vatos plokštėmis ar dar kitomis sistemomis. Galima atlikti skaičiavimus, tie skaičiavimai turi atsidurti tik tai projekte, kaip pasakyti. Tai gaisrinės saugos dalyje, nors labai retai rengiama, arba statinio konstrukcijų dalyje. Taipogi stogams yra keliami degumo klasės, BRUF reikalavimai, priklausomai nuo atsparumo ugniai laipsnio pastato. Čia atkreipsiu dėmesį, kad taipogi yra tam tikri sprendimai, kuriomis jau kai kurios dangos iš savęs yra, kaip pasakyti, užtikrina degumą. Kad ir pavyzdys čerpės tam tikros, betoninės. Jeigu tai yra sutabdintas stogas, tai bus labai panašu kaip su siena, sumuštinis dažniausiai, liaudiškai pavadinkim, tai nurodo, koks pagrindas turi būti, apšiltinimo medžiaga, baigiamosios dangos. Tas taipogi turėtų būti pateikiama statybos užbaigimo metu. Kai pastato aukštis yra didesnis kaip 10 metrų iki parapeto arba iki stogo karnizo, tai reikalingas užlipimas ant stogo, tai arba vidinis arba išorinis kelias. Tai jeigu naudojami išoriniai, reiktų atkreipti dėmesį, kad turi būti 70 cm pločio vertikalios kopėčios. Jos dažniausiai pasitaiko, jeigu jos keičiamos, kartais būna, jeigu jas keičia, tai reikia nepamiršti kokio pločio, kokios savybės. Taipogi pasitaiko, kai yra stogų perskirimas tarp aukščių didesnis negu 1 metras, tai perėjimai turėtų būti irgi su kopėtėlėm. Čia šiek tiek gal sudėtingesnis atvejis, tai aš parodysiu nuotrauką, tiesiog tikiuosi matot mano kompiuterio pelę, aš šiek tiek bandysiu nupasakoti pačią tą situaciją. Tai čia yra vienas pastatas, jis blokuojasi su antru pastatu, arba mes žiūrime į šitą vietą, būtent kur čia yra raudona linija, tai šitoje vietoje neprivalo būti kopėčios, jeigu šitas pastatas turi savo išlipimą ant stogo, o šitas pastatas turi savo išlipimą ant stogo. Bet tarkim šičia žiūrint, jeigu viršyje nurodyta kvadratūra ir yra virš 1 metro, tai tada tarp pastatų tik turi būti, kaip pasakyti, tos kopėčios įrengiamas. Tarkim šičia liukas išlipimo, tai va šita stogo zona turi savo išlipimą, o šita neturi, tai tokiu atveju turi čia būti kopėčios ant to pastato. Taip, taipogi priklausomai nuo aukščio reikalingas tvorelė arba parapetas. Dažniausiai pasitaikančios pastabos, tai būtent kai neįrengiamos tos kopėtėlės, jeigu yra didesnis perskirimas nei 1 metras tame pačiame pastate. Bei jeigu kopėčios yra dedamos vyresnės negu 7 metro pločio. Balkonai, lodžijos, tai čia bendrai reiktų atkreipti dėmesį, kad tai siena yra tarp šildomų patalpų ir įstiklinto balkono. Ši siena, kaip pasakyti, jie irgi keliamas degumo klasės reikalavimas, tai ir jai turi būti, kaip pasakyti, naudojama sistema. Tai kaip pavyzdys, jeigu pastatas visas apšiltintas tinkuotas, ta ventiliuojama sistema nekomplektų, o balkonų vidus šiltintas, tinkuotas, tai statybos užbaigimo metu bus prašoma pateikti tiek vienos, tiek kitos dokumentus. Dėl avarinių išėjimų, tai be teisinio pagrindo negalima juos panaikinti
aplamai, čia yra kelios avarinio išėjimo sąvokos, bendrai gal duosiu tiesiog pavyzdį realesnį. Taip čia dar ką norėjau pabrėžti, kad pagal statybos įstatymą aplamai atliekami darbai negali, kaip pasakyti, pabloginti tos situacijos, pabloginti gaisrinę saugą reglamentuojančiuose dokumentuose, kaip pasakyti, numatytų, turi būti išsaugotos tam tikros priemonės gaisrinę saugą užtikrinančios. Tai kaip pavyzdys, čia yra 9-aukštis pastatas, jis turi tokius, kaip pasakyti, balkonai ar ne, bendro naudojimo ir tuo pačiu gyventojų. Tai čia yra planas, pavadinkim, iš kadastro turbūt paimtas, tai šiuo atveju čia mes turime, kompiuterio pelė, tai ši čia yra bendroji, ir vidurį yra bendra zona laisva, o čia yra gyventojų ir ne zonos. Tai šitoje vietoje yra perėjimai. Čia va toks vaizdas atrodo. Kitaip tariant, gyventojai gali, esant gaisrui ir užtvėrus išėjimą jų, jie gali per savo balkoną patekti į bendro naudojimą. Tai čia tik atkreipčiau dėmesį, kad šitos vietos reiktų įsivertinti jūs projekto metu panaikinimą, kad jis negalimas, arba reiktų tada įvertinti, ar tikrai galimas, ar yra kitų avarinių išėjimų ar panašiai. Taipogi yra ir kitokių tų avarinių išėjimų, pastatų yra pačių įvairiausių, tai būtinai reikia atkreipti dėmesį patį reglamentavimą, kas yra avarinis išėjimas, ir būtent į tą statybos įstatymo nuostatą, kad turi būti išlaikomos gaisrinės saugos būtent priemonės kitos. Tai čia dažniausiai pasitaikančios jų dažnai nėra, bet tiesiog nepateikti sprendiniai ir teisiniai pagrindai dėl tų išėjimų panaikinimo. Langai. Dėl langų atkreipsiu dėmesį, kad jie yra numatyti dūmams išleisti ir jų bendras geometrinis plotas yra numatytas, nerečiau kaip kad 5 aukštai. Priklausomai dar nuo atidarimo kampo, kadangi aukštas dažnu atveju ne visada įmanoma atidaryti jos 90 laipsnių. To jau parodysiu kelis pavyzdžius tokių komplikuotiškesnių atvejų. Ir taipogi dar ką atkreipčiau dėmesį, kad langai, stoglangiai, kurie įrengti aukščiausiame pastato aukšte, jie neturi savaime užsidaryti ir pats atidarimas turėtų būti ne aukščiau kaip 1,80 m, kad pasiekti. Tai čia vienas iš tokių pavyzdžių, kai laiptinėje nėra daugiau langų, yra tik tai vienas toksai, ir dėl rankenos, kaip matot, čia gal ne visai gerai matot šitoje nuotraukai, bet nepakankamas yra, ta aukštis didesnis negu 1,80 m, pats langas vienas net neatidaromas, tam be rankenos šis padarytas, kampas labai mažas, dėl to dydžio, kaip pasakyti, čia vėl reikėtų vertinti, kiek maksimaliai įmanoma, kuo maksimalesnį, kaip pasakyti, atidarimo kampą, atidaryti tą lango dydį, jeigu jau neįmanoma to 1,2 kvadratinio metro įrengti, tai kuo didesnį, bent jau, kaip pasakyti, vis tiek esami pastatai ne visada įmanoma įrengti tiek, kiek numatyta, bet maksimaliai, kad išspausti tą, ką galima iš tos esamos angos, ar neatstatyti, nepabloginti situacijos. Dėl langų dar vienas dalykas svarbus, tai neuždūmimos perėjos. Turbūt teko susidurti, čia berods 12 aukštį esu nufotografavęs, tai šitoje vietoje yra 2 patekimai, į kairę pusę einant yra liftas, į dešinę yra laiptinė, kuri turi tik vieną išėjimą, tai į būtent tokią į perėją, būtent tokią atvirą. Ir, kaip pasakyti, iš šitos laiptinės į butus nepatenkama, patenkama ten toliau praėjimas. Tai būtent šita laiptinė automatiškai traktuojasi neuždūmijama ir perėja būtent per oro zoną turi būti neuždūmijama. Tai jeigu čia bus įstiklinta, kaip pasakyta, gali pažeisti šitą reikalavimą. Taigi dėl langų dažniausiai kas pasitaiko, tai būtent ar kampas netinkamas, ar, kaip pasakyti, prieimo, tas aukštis atidarimo netinkamas.
arba būtent neturi įtaiso neleidžiančio savaime užsidaryti, kitaip tariant, tiesiog langas atsidaro ir gali nuo skersvėjo pats užsidaryti. Liukai. Dėl liukų tai dažniausiai būna jie patekimui ant stogo ar į pastogę, palėpę, techninį aukštą, kartais duris būna. Jeigu būtent tas liukas yra priešgaisrinė užtvaroje, kurioje keliamas atsparumo ugniai reikalavimas, tai liukas taipogi turi būti atsparus ugniai. Jeigu tai nėra, jei tai atitvarai nėra keliamas atsparumo ugniai reikalavimas, pavyzdys išlipimas ant stogo, plokščias stogas ir, kaip pasakyti, tokiu atveju liukų nekeliamas tas reikalavimas, bet yra numatytas angos dydis ir stacionarumas. Toks, kaip čia perskaitysiu tiksliau, tai ant stogo stacionariomis kopėčiomis, pro nemažiau tam tikro dydžio liukus arba langus. Tai dėl to stacionarumo gal tiesiog duosiu pavyzdį, kokia čia mintis, kadangi dažnu atveju neįmanoma padaryti taip, kad, tarkim, čia nuotrauka daryta 5 aukštyje tipinėme ir čia nesimato, bet čia yra vienos duris, antros duris, trečios duris. Jeigu čia bus pritvirtintos kopėčios, tai, kaip pasakyti, žmonės gali net netidaryti durų, bet problema atsirado tame, kad slydo visos tos kopėčios. Tai tas stacionarumas net užlipti nepavyko, turėjo žmogus, nežinau, ar čia matosi, jis turėjo prilaikyti, kad užliptume. Tai tiesiog šiuo atveju buvo daryti, perdarė į kablius, būtent užkabinamas kopėčias, kad bent jau būtų išlaikomas tas neslydimas. Ir greta buvo jos pritvirtintos prie sienos, kad esant reikalui būtų galima nukabinti, užkabinti ir vykdyti darbus. Tai dažniausiai kas pasitaiko, tai ir yra, kad tas stacionarumas neužtikrinamas. Dėl durų, tai čia yra pakeitimų, norėčiau atkreipti dėmesį, kad nuo 22 metų yra įsigalioję pakeitimai ir būtent nuo 22 metų projektuojant, ar ne, reiktų atkreipti dėmesį, kad pasikeitė tiek 117 punktas, tiek tolimesnis 121, tai būtent apie išėjimo dažniausiai iš laiptinių duris, ar ne, arba tambūro duris, joms yra keliamas toks reikalavimas, kad jos turi būti nesiauresnės, tiksliau jų varčia, atsiprašau, neturi būti siauresnė už normatyvinį minimalų laiptų plotį, tai būtent tas leidžiama 5% paklaida, o tas normatyvinis minimalus laiptų plotis pagal gyvenamųjų pastatų gaisrinės saugos taisyklės yra 1,5 m. 1 metras ir 5 centimetrai. Galima paklaida, tai projektuojant reiktų atkreipti dėmesį, nes šiek tiek pasikeitė, prieš tai buvo šiek tiek kitoks reglamentavimas. Taipogi dėl rūsyje tai pasitaiko, kad vėlgi keičiamos duris, ar ne, to, kaip pasakyti, ar kokio elektros skydinės, kažkokios techninės patalpos, tai reikia įvertinti gaisro apkrovą, arba jeigu nevertina, tai turi būti toje priešgaisrinėje užtvaroje durys atsparios ugniai. Vienas iš pavyzdžių, gal taipogi, čia yra planas pirmo aukšto, čia mes matome DL01, tai čia yra laukinės duris, ir tada patenkama į laiptinę per vieną pusę, o į kitą pusę į rūsį. Tai vėlgi reiktų įvertinti, ir rūsyje nėra to, kaip pasakyti, gaisro apkrova, ar neviršė ten 600 megdžiaulių į kvadratinį metrą, kas labai sunku užtikrinti privačiuose, ar ne, dažniausiai privačių butų sandėliukuose, todėl atkreipti dėmesį, ar nėra poreikis įrengti šitoje vietoje priešgaisrinės duris. Jeigu lifto duris yra tokios, tai jų atsparumas ugniai yra numatytas šiuose teisės aktuose. Dažniausiai, kas pasitaiko, tai nepateiktos eksploatacijos ar identifikacijos jau būna nuplėšytos, panaikintos, neįmanoma atpažinti durų, arba pačios durys savaime neužsidaro, netitinka projekto sprendinio. Dar dėl rūsio, ką norėčiau pabrėžti, yra toksai reikalavimas dėl degumo klasės, tai lubos pasitaiko apšiltinamos, tai jeigu šiltinate, tai ta medžiaga arba ta sistema turi turėti
atitinkamą degumo klasę. Tai kaip pavyzdys rūsio ar ne. Luboms yra, tarkim, pirmo atsparumo ugniai B degumas. Tai reiktų įsivertinti, ar užtikrinsite. Tai pasitaikančios pastabos, kad nepateikiami dokumentai arba neatlikti. Dėl pastato apsaugos nuo žaibo. Tai pagal statybos techninį reglamentą statinių apsauga nuo žaibo yra numatyta, kad rekonstruojamiems ir kapitališkai remontuojamiems pastatams reikalinga ta žaibosauga, yra tenais rizikos įvertinimas, bet kuo toliau, tuo dažniau matau, kad praktiškai visi deda apsaugą nuo žaibo. Tai jeigu ji yra įrengta, tai reikia nepamiršti, kad ji turi būti išbandyta, tai daromas tas varžų matavimas dažniausiai. Ir jeigu yra dedamas įžeminimas palei langus, ar ne, tai vėlgi yra tam tikri vamzdžiai, yra tam tikri atstumai turi būti išlaikyti, jeigu neišlaikomi, tai yra tam tikro degumo klasės vamzdžiai dedami. Tai dėl to ir pasitaiko dažniausios tos klaidos, tai kad projekte būna numatyta, faktiškai neįrengta, arba kad įžeminimo tie laidininkai yra arčiau nei 2 metrai iki langų ir neužtikrinamas tas degus, to degumo vamzdis arba nepateikiami dokumentai. Priešgaisrinių užtvarų sandarinimai. Čia turbūt šiek tiek pristosiu, parodysiu daug daugiau pavyzdžių. Kodėl? Nes labai dažna problema, nežinau, turbūt jeigu komisija nepasirašoma ar nerandama problemų, tai 95%, jeigu nedaugiau, kad viena iš tų problemų bus sandarinimai. Aplamai labai dažnai su tuo susiduriame, kad iš ties dar labai sunku įrengti tą sandarinimą, užtikrinti. Tai bendrai, iš kur tas atsirado, tai tiesiog konstrukcijų vietos, pro kurias eina kabeliai, įvairūs vamzdynai, tai atkreipsiu dėmesį, kad ne tik tai nuotekų stovai ar vandens šilto šalto, bet ir šildymo, radiatorių stovai, kertantis perdangas, visi jie turi būti užsandarinti tam tikros atsparumo ugniai medžiagomis. Tos medžiagos, kaip pasakyti, tenka susidurti, kai atvažiuojam, sako, tai betono papilama dar kažko, kad laikys. Pati esmė, kad jūs įrodytumėte tą atsparumo ugnį, kad nekiltų klausimų, kaip čia ar dėti to tiek, ar dėti to tiek, čia vieni sako, tai truputį vatos ar kažko. Viską jums atsakys iš tikrųjų pasirinktos medžiagos gamintojo to techninė dokumentacija. Tai būtent jūs turėtumėte pasirinkti, kas atliks darbus ar ne, pasirinkti tą medžiagą ir tuomet bus eksploatacinių savybių deklaracija. Joje bus nuoroda į Europos techninį vertinimą, kaip taisyklė. Tai tenais bus visa pateikta informacija, kaip įrengti, ten bus pilna mazgų. Tai būtent įrengimo vieną iš jų parodysiu tiesiog kaip pavyzdį, pasirenka tiesiog jums patį patogiausią, atitinkantį, lengviausią įrengti arba jums labiausiai patinkantį, kaip įrengti, jeigu jis užtikrina atsparumo ugniai, viskas tvarkoja. Dažniausiai būna kertamos tos angos ties elektros laidais, kur pravedžiami plieniniai arba PVC vamzdžiai ar ne, plastiko įvairūs vamzdžiai, tai tam tikri gamintojai leidžia iki 50 skersmens vamzdžius plastikinius tik tai apdirbti, tai reikalauja juostas tam tikras dėti, vėl sakau individualūs reikalai, kokį pasirinksit gaminį, jeigu jau 110, tai nuotekų stovai arba lietaus, tai jie 110 dažniausiai būna skersmens, tai jos papildomai reikalinga apdirbti priešgaisrinę juostą žiedų dažniausiai. Viskas bus pateikta, sakau, toje dokumentacijoje, kurią pasirinks. Čia šiek tiek išsiplečiu, bet sakau, labai dažna problema, labai ilgai ir labai sunkiai po to reikia taisyti, kai iš pat pradžių yra blogai padaroma. Tai va čia tiesiog vienas iš pavyzdžių, sakau, pasirenkate gamintojo eksploatacinių savybių deklaraciją, jį ves į Europos techninį vertinimą, jame bus daugybė mazgų, kaip pavyzdys vienas iš šitų. Tai čia yra numatyta, kaip anga turi būti. Tai turi būti anga prakirsta, uždaryta naudojama sandarinimo medžiaga, tada numatyta šiuo atveju būtent sandarinimo juosta, žiedas. Antrame lape yra surašyta, kokio skersmens vamzdį apdirbant, kaip pavyzdys čia matot, rašo 40 skersmens, nereikės dėti juostos ar ne, kitose reikės dėti, koks atsparumo ugniai užtikrimas, kokie atstumai tarp vamzdžių turi būti išlaikomi.
visa ta dokumentacija bus tiek mums reikalinga, tiek jum įrengiant, tiek mums patikrinant. Ir tiesiog gal daug pavyzdžių parodysiu, daugiausia ne visai geros praktikos. Tai čia matosi priešgaisrinio sandarinimo juostos, bent jau tas toks gabalėlis, realiai pagal gamintojai pilnai turi būti įtvirtinta į sandarimo medžiagą dažniausiai, su kuo susiduriu. Čia vaizdas, kokį matom, kai yra aplamai neatliktas, tai čia yra kaip šachta, jie kerta visus aukštus, tai gyventojai būna iš viso užsikemša, jeigu turi, sakyti, tą pravalos dureles iš vidaus, jie ten kiti deda iš vis kažkaip uždaro, nes jiems traukia vėjas. Tai įsivaizduokit, jeigu gaisras kiltų bute, kas dėtųsi? Trauka, nu tai gaisro metu naktį gali prieiti dūmo ar ne, smalkių viso kito ir taip pat ugnis gali išplisti ir gali būti didžiulės nelaimės. Taipogi šita vieta nuotrauka yra fotografuota iš rūsio, tai būtent keisti laidai ir palikta anga prakirsta. Tai vėlgi, jeigu Rūsyje netoks dažnas jau gaisras, tai jeigu kiltų, uždūmintų laiptinę. Čia vaizdas fotografuojant iš apačios į viršų bute, matosi, kad užsandarinta puto plokštėmis, montažinėmis putomis, kas nėra, neteko matyti dokumentus, kad toks sandarimas užtikrintų atsparumą ugniai. Šitoje vietoje buvo naudota aplamai viena medžiaga, pateiktas deklaracijos visai kitos medžiagos, pasitaiko bandomas ko apgauti. Šitoje vietoje naudojama priešgaisrinė apkaba, ji kampu uždėta, ten viršuje net plastikinis vamzdis matos, vertant dokumentaciją, tai čia ji turi būti priglausta prie sienos ar perdangos, tai nelabai veikianti bus. Čia vienas iš pavyzdžių, kai pritvirtina tą, vėlgi, pirmiausia, turiu uždaryti pačią angą. Dažniausiai, ar ne, tarkim, plačiau žiūrint šitą situaciją. Čia yra tipinis blokinis, man atrodo, pastatas, kai įėjus pro duris po dešinę ar pro kurią pusę, tiesiog prie pat įėjimo durų būna šachta, ar ne. Tai išgriaunama visa anga. Tai pirmiausia, tą angą reikia atstatyti, pasirinkti su kuo, o po to dar būtent vamzdžius tokius didesnės skersmens, kaip 110, jie turi būti dar apdirbami. Šiuo atveju buvo pasirinkta sistema naudojant apkabą ir movą pritvirtintą varžtais, o šita vieta pati buvo tiesiog užpūsta, bandyta apdirbti, šiek tiek apgauti, čia jiem kiaurai per visą tą angą. Taipogi, čia visai nesenai turėjau atvejį, kai nepritvirtino tos movos apkabos priešgaisrinės auselės užlenkė, tiesiog pridėjo, tai čia jau virpant jį nukrito, realiai yra numatytas tvirtinimas, čia vėlgi buvo bandyta apgauti, kaip pasakyti, auselės užlenktos, šalimais įsuktas aplamai medsraigtis, nors pagal gamintojo dokumentaciją, dabar bijau sumaišyti, berods 6 skersmens ar M6 turi būti tvirtinimo varžtai, jie numatyti. Žodžiu, viskas yra gamintojo dokumentacijoje ir kai prasideda ta galvojimas, kaip čia padaryti, tiesiog pasiskaityti dokumentaciją ir problemų neturėtų būti. Čia vėlgi iš tokių liūdnai juokingų, kai priešgaisrinio sandarinimo išsiplečianti juosta, kuri turėtų iš principo būti sandarinimo medžiagoje, nuo temperatūros plėstis, užspausti tą vamzdį, yra su pritraukėju pritvirtinta. Taipogi reiktų nepamiršti, kaip ir minėjau, stovai, kurie yra ties radiatoriais. Ar ne? Čia didesnė problema būna su pakabinamomis lubomis, bet atranda taipogi sprendimų, ar atsirdo, ar būna praveda kitaip užsandarinimą. Dažniausiai kas pasitaiko, tai būtent, kad arba neatlikti, arba atlikti nebe pagal gamintoją. Ši pastaba labai dažna, kaip ir minėjau, tai labai svarbus dalykas, labai reikia akcentuoti ir jeigu, nežinau, ar yra tokių, kurie paskui pas jūs daro, jeigu sandarimus, tai atkreipkite dėmesį, jeigu ten montažinės putos pučiamos, tai 99%, kad tai nebus tinkamas sprendimas.
Dūmtraukiai. Čia retesnis atvejis, bet pasitaiko, tai būtent jeigu yra dūmtraukiai ir jeigu to daroma įtaka tiems dūmtraukiams, tarkim, apdirbami jie, prie jų privedama, kaip šito atveju, mediena, arba tarpai iš vis užpučiami montažinėmis putomis, tai yra keliami reikalavimai, pats dūmtraukis nuo jo turi būti tam tikras atstumas, išlaikytas tiek medinės konstrukcijos, tiek čia apie putas sunku ką ir kalbėti. Tai būtent yra šildymo sistemų naudojančių kietą kuro taisyklės, yra labai aiškus pavyzdys, kai numatytas dūmtraukis ir būtent jeigu apsaugota, koks turi būti atstumas iki konstrukcijų, kurių degumo klasė numatyta, ir jeigu nėra apsaugota, kaip pasakyti, šiltinimo medžiaga. Dažniausiai kas pasitaiko, tai būtent nepakankamas arba tas atitraukimas, naudojant tam tikras medžiagas, kurios neleistinos pagal tą taisyklę. Toks naujesnis, gal ne kiek naujesnis, bet pasitaiko, kadangi sudėtinga pakeisti tą patį sandarinimą, tai su to šiek tiek susiję, kadangi sudėtinga prieiti dažnai butuose, būna jau padaryti remontai, tai atsirado nauja, nepavadinčiau mada, bet pasitaiko tokiu atveju, kai iš laiptinės pusės pjaunama anga, ta šachta būtent inžinerinio kanalo ir, kaip pasakyti, tada viskas pilnai įrengiama, užsandarinimas ar ne, perdangos kirtimas labai lengvai užsandarinama, tačiau tada reikia nepamiršti, kad reikia atstatyti tą sieną, nes laiptinės vidinė siena arba ta šachta, inžinerinių tinklų kanalas, jam yra keliamas atsparumo ugniai ir jis turi būti atstatytas. Tai prieš naudojant tas priemonės, su ko žadat atstatyti, jeigu tokį dalyką darėt, įsivertinkit, ar turėsit dokumentus įrodančius atsparumo ugniai. Teko turėti atvejį, kai buvo su mineralinė vata ir plokštėmis gipso kartono, tai nerado, kaip pasakyti, tokio, bent jau jų mazgas, kurį jie panaudojo, jiems netiko. Tai tiesiog prieš naudojant, būtinai pasižiūrėti, ar užbaigimo metu turėsit dokumentus įrodančius, kad tas atsparumo ugniai užtikrinamas. Taipogi angos yra kartais padaromas parvalos durelės, tai jeigu tokios plastikinės paprastos ar metalinės įdėtos, jos taipogi turi, kaip pasakyti, jeigu priešgaisrinėje užtvaroje, kurie yra keliamas atsparumo ugniai, jūs įrengėt kažkokią tai angą ar ne, tai tą užpildą tiksliau, tai tas užpildas turi būti atsparus ugniai. Čia tiesiog planą norėjau parodyti, kad suprasti, kad tai išties pavojingas dalykas. Dažnu atveju, čia mes turim laiptinę ar ne, tipinį butą pavadinkim. Ir šita pertvara būna su tom durelėm, vėlgi paprastom pravalom, ir jeigu šičia mes padarysim labai, neatstatysim tą atsparumą ugniai ir užpildai bus neatsparus ugniai, tai įsivaizduokit, čia gaisras ir čia tiesiai per šitą vietą gali uždūminti visą laiptinę. Dažniausiai kas pasitaiko, tai tos pastabos ir yra, arba neatstatoma su tokio atsparumo ugniai medžiagomis, kokios turėtų būti, arba būtent užpildai netitinka. Dokumentai. Dėl dokumentų neretai pasitaiko problemų, gerėja ta situacija. Bendrai kalbant, tai statybos techninis reglamentas, sutrumpinus statybos užbaigimas, tai 10 priede yra numatyta, kad komisijos nariams turi būti pateikiamas statybos darbų žurnalas, sistemų išbandymų aktai, tai tokie kaip žaibosauga, jeigu yra kažkokios sistemos, gaisro aptikimo, dūmų ištraukimo, ar dar kažkas, ir jeigu jūs turėjote įtakos kažkokią darėte, tai vėlgi ten labai neišsiplečiu, nes tai nėra dažnas atvejis, bet jeigu tai vėlgi reikalavimai pagal tos teisės aktus ir turi būti to pačiu išbandyti. Bei panaudotų statybų produktų eksploatacinių savybių deklaracijos. Ką čia norėčiau akcentuoti, tai pirmiausia gal nuo statybos darbų žurnalų, jie turi būti užpildyti ar ne, turi būti atitikti medžiagos, tiek F54 forma, tiek F24, gerai pamenu, turi būti įrašyti tie darbai, sužymėta, viskas kaip, kad matytųsi, kad jūs tą medžiagą ir panaudojate, paslėpti darbai užpildyti, vis kita. O kas liečia eksploatacinių savybių deklaracijas, tai vėl grįšiu, kaip pramenat pradžioje minėjau, prie reglamentuojamų statybos produktų sąrašo, tai yra toks ir aplinkos ministro įsakymas, jame ten nurodyta, kad aplamai deklaracijas turi tokios būti lietuvių kalba pateikiamos.
darniosios turi būti, dažniausiai susiduriama su darniosiamis, čia gal labai neišsiplėsiu, kad nesusikt galvos, bet rengiamas pagal tokį Europos parlamento ir tarybos reglamentą 305/2011. Tai pats reglamentuojam statybos produktų sąrašas, rodžiau šiek tiek jo iškarpas, labai svarbus dokumentas, atkreipkite dėmesį, čia bus parašyta tiek ir angų standartinimo priemonės, linijinės, čia palikau priekį standartiškai. Pasižiūrėti, kokie keliami reikalavimai tiek sistemoms, prie jų prieisiu. Tai čia yra pavyzdys eksploatacinių savybių deklaracijos. Joje turėtų būti gaminys ar nenurašytas, kas jį pagamino, jeigu yra įgaliotas atstovas, kas jis toksai, nustatyta būtent sistema eksploatacinių savybių pastovaus vertinimo ir tikrinimo, jį būtinai turi būti įrašyta, kas pasitaiko neįrašoma ir savybės svarbiausios. Bet dažniausiai su šita problema susiduriama, kai teikiamos įgaliotųjų atstovų pasirašytos ar tiekėjų pasirašytos eksploatacinės savybių deklaracijos, kurios jie kūrė. Tai čia tiesiog toks esminis dalykas, kad pagal minėtą reglamentą gamintojo prievolė yra parengti eksploatacinių savybių deklaraciją. Įgalioti atstovai, tiekėjai, jie tokių dalykų nerengia. Nors praktikoje pasitaiko, kad jie rengia, ir neretai pasitaiko, kad jie parengia, atsiunčia. Ir, kaip pasakyti, tai netinkama, nes įteko susidurti su atvejais, kai, pavadinkim, pagerina truputį savybės tie tiekėjai, negu realios gamintojo savybės. Tai dažniausiai kas pasitaiko, tai žurnalai būtent pilnai nesupildyti, netitinka, vienas medžiagas teikia, kitos yra žurnaluose, arba deklaracijos netitinka, ar tai formos, ar tai pasirašo ne tas kalba, įvairių dalykai. Ir paskutinis dėl projekto sprendinių. Bendrai kalbant, kaip ir minėjau, tikrinama yra statinio atitiktis statinio projektų sprendiniams ir teisės aktų reikalavimams. Susijusiai su gaisrinė sauga. Taigi čia paakcentuočiau statinio atitikti statinio projekto sprendiniams. Būtent jeigu jūs, nebūtinai jūs, jeigu projekte bus užduotas sprendinys visiškai neatitinkantis to, kaip pasakyti, faktinės situacijos, tai vėlgi, kaip pasakyti, yra ne tokia jau ir reta problema, su kuria tenka susidurti, tenka projektą taisyti ar ne. Kaip pavyzdys, tai turbūt rasiu tą projektą. Pavyzdžiui, prieisiu neužilgo, ką norėjau dar paakcentuoti su projekto sprendiniais, kad kiekvienas dokumentas, ar ne, kas liečia reikalavimo, ar tai gaisrinės saugos pagrindiniai reikalavimai, ar gyvenamųjų pastatų gaisrinės saugos taisyklės, taip būna pačioje pradžioje surašyta, kam yra taikomi reikalavimai, būtent apimtis. Tai, tarkim, remontuojamam, rekonstruojamam statinių dalims. Tai dažnai pasitenka, ypač kai pridavimo metu nepridodama ar skambina, sako, mes juk ne naują pastatą darom, čia viso neperstatysim. Jūs ir neturit perstatyti to, tiesiog tas vietas, kurias liečiate ar ne, kurias dalis remontuojate, joms yra keliami šitie reikalavimai, ne absoliučiai viso. Taipogi vėl čia priminsiu tą statybos įstatymo nuostatą, kad turi būti nepabloginamos savybės ar ne, būti išlaikomos gaisrinės saugos priemonės priklausomai pagal teisės aktus. Ir tai kas dažniausiai, kaip minėjau, pasitaiko, tai tarkim įrašomos kopėčios išlipimui ant stogo, ar ne, per liuką, vidinis išlipimas, tenais kopėčių plotis nėra reglamentuotas, jis yra reglamentuotas iš išorės lipant kopėčiams arba tais peraukštėjimais, bet jeigu užduodamas kopėčių plotis, kaip pasakyti, vadovaujantis statybos techninių reglamentų, statybos užbaigimas, tai netitinka projektų sprendimų. Tas pats būna, tarkim, laiptinės langus parašo 90 laipsnių atsidarys, ar ten rūsy 90 laipsnių, dar kur nors realiai neatsidaro, nėra galimybių, ar kaip, netitinka. Duris parašo, bus dvivėrės duris, atvyksti į vietą vienvėrės duris, vėlgi dvivėrių, vienvėrių durų pločių reikalavimai skiriasi, atsiranda įvairių tokių dalykų. Tai
Kartais atrodo pats gaminys, statybos produktas panaudotas kaip ir viskas tvarkoja, bet projektų sprendinį pažeidžia. Tai atrodo viską pasakiau, ačiū, kad išklausėt. Manau, galim pereiti prie diskusijos. Pasakykit, kokia tema domina, gal kažką neaiškiai pasakiau arba kokie klausimai kyla ir galėsim kažką paakcentuoti, padiskutuoti. Ignai, ten yra keli klausimai pokalbių, tai nežinau, jūs juos persiskaitysite ar jums perskaityti? Gerai, perskaitysiu tada, toj pasižiūrėsiu, kai atsidarys. Taip, tai nuo pat viršaus dėl skaidrą atsakysit. Ar priešgaisrinių užtvarų reikalavimai taikomi ir inžinerinėms sistemoms, kuriuose nėra atliekami darbai, pavyzdžiui, lieka prieš 5 metus keisti šalto vandens ar buitinių ir lietaus nuotekų stovai, nuotekų stovas būtų 100 skersmens turbūt milimetrų. Pati pradžia, ar priešgaisrinių užtvarų reikalavimai taikomi, kuriuose nėra atliekami darbai, tai bendrai, kaip ir pačioje pabaigoje minėjau, taisyklės reikalavimai yra taikomi tom dalim, kurios yra remontuojamos. Tai jeigu projekto metu, projekto apimtyje nėra tas atliekama, tai ir nėra žiūrima. Tarkim, jeigu anksčiau buvo padaryti inžinerinių sistemų, kad ir nuotekų vamzdynų keitimas ar ne, šilto vandens keitimas, tai ir projekto apimtyje to nėra, tai ir nebus vertinama. Neturėtų būti vertinama. Daugiau klausimų nematau kol kas. Matau, kažkas parašė. Taigi, ar yra reglamentuojamos rūsio praėjimo aukštis? A klasės daugiabučiams reikia šiltinti rūsio lubas 12 cm, tarkim, senam name rūsio aukštis esamas yra 180 cm, dar montuojasi vamzdynai, kurie taip pat atsitraukia nuo šiltinimo, tai praėjimas gali likti tik apie 160 cm. Kokios išeitys ir patarimai tokiose situacijose? Dėl pačio to reglamentavimo praėjimo aukštis durų, tai tikrai yra dabar dėl praėjimo, reiktų pasitikslinti, galėčiau pasižiūrėti. Aš tik nepapildysiu, iš tikrųjų yra reglamentuojamas, visi evakuavimosi keliai, jų aukštis turėtų būti nemažesnis negu 2 metrai. Tai tą aukštį jau visgi reikėtų projektuotam pasidėlioti taip, tokias medžiagas numatyti šiltinimo, kad 2 metrai praeiti turėtų būti paliekama. Nežinau, gal Ignai pabaigtų atsakinėti klausimą? Jo, sudėtingiausia vieta, aišku, turbūt, kadangi jau iš karto nėra užtikrinamas tas, kaip pasakyti, aukštis iš savęs esamas, tai sudėtinga čia, kaip pasakyti, atsakyti, jeigu aukštis jau iš savęs nėra užtikrinamas ir neina ten žeminti grindų, nežinau, reiktų gerai pagalvoti. Kaip tiksliai, kaip pasakyti, įvertinti. Dažniausiai su kuo susiduriama, kad vamzdynai iš savęs jau būna žemiau lubų, ne prie pat lubų ir apšiltina, kaip pasakyti, apie 10 cm, dažniausiai tai tie vamzdžiai net nepakinta, iš principo aukštis nepakinta, nes vamzdynai būna jau esami toj pačioje vietoje. Jeigu tiek stipriai sumažinama iki 1,60 m, žinau, gal departamento atstovai patikslinti. Čia yra, aš žinau, akcentas būtų, Ignas yra paminėjęs pranešime statybos įstatymo 6 straipsnio 4 dalį, tai ten kalbama, kad visos gaisrinės saugos priemonės jos turi būti išsaugomas, tai pats modernizavimas jisai eitų, jo apimtis nėra taip kaip naujai statybai, kad visi normatyvai, nes paprašiau, jeigu būtų nauja statyba, visi normatyviniai reikalavimai turi būti gyvendinami. Bet iš tikrųjų galimos situacijos, jeigu ten esamas aukštis nepakankamas, tai vadovaujantis tuo statybos įstatymu 6 straipsnio 4 dalim, tai gaisrinės saugos priemonė, tai kaip evakuacinis, jeigu ten yra iš tikrųjų evakuavimosi kelias.
jis neturėtų būti pagal viską pabloginama. Tai tiesiog tie darbai jau turėtų projektuotojas pasidėlioti taip, kad situacija neblogėtų. Tai aš žinau, tęsiant tą temą, ten irgi kaip pavyzdys būtų avariniai išimai. Tai Ignas rodė situaciją, kur buvę avariniai išimai, jie buvo uždėti termoizoliacinę sistemą, apšiltinti ir ten projektuotojų argumentas buvo toks, kad sako, mes jų neprojektuojam. Tai irgi lygiai tokio pačiu principu jų projektuoti taip, kaip numatyta normatyvai nereikėtų, bet jie turi būti išsaugoti, reiškia, gaisrinės saugos situacija, kuri buvo iki statybos pradžios, neturėtų būti pabloginama. Čia būtų toks klausimas. Aš nežinau, gal Ignai bandom tu atsakinėk, aš po to papildysiu, gerai? Taip, tai antras buvo klausimas dėl tambūro durų. Jei senų namų, kurių praėjimo plotis tambūrės siekia tik 80 cm, sumontavus plastikinės duris praėjimas lieka apie 72 cm. Ką daryti tokiu atveju? Tai čia vėlgi matot pagal sakau, atsinaujinus teisės aktams aplamai tas praėjimas turėtų būti durų varčia viena, net ne pats praėjimas, net durų varčia turėtų būti nesiauresnis nei laiptų ir bendrai pagal normatyvinį tai 1,5 m. Tai jeigu pats jau iš savęs koridorius ar netgi to tambūro, dabar tik nelabai suprantu, ar tik tambūro duris, ar visas tas tambūras yra toks siauras, tai reikia suprasti, neišgriausim turbūt tos laiptinės neišplatinsim. Tai reiktų dėti maksimaliai kiek įmanoma, projektą pažymėti turbūt tai, kad daryta maksimaliai kiek įmanoma platu, kad būtų išlaikomas maksimalus nepablogintų, kaip pasakyti, to pločio, kuris buvo bent jau prieš tai. Nes negalime reikalauti griauti sienas, laikančias dar kažko, kaip pasakyti, jeigu taip, matau, kažkas turi klausimą, dar po to perskaitysiu. Taip, jūs labai komentuojat gražiai tą visą situaciją, kad nepabloginti, nepakenkti ir visą kitą. Mes visi turėtumėm visos pusės suprasti tą situaciją, kad tai yra nenauja statyba. Ir tas nenaujos statybos reikalavimai, ką mes visi dabar kreipiam į tą naujos statybos reikalavimus. Renovacija, nenauji namai, nenauji praėjimai ir nieks nenauji nesukuriama. Kad ir komentavimas dėl Rusijos, sakykime, aukščio ir visą kitą. Jūs supraskit, jūs dabar žiūrite grinai į savo pusės, kad išlaikyti reikalavimą nepabloginti. Dabar Rusijos lubų šiltinimas, A klasę pasiekti perdangos nešiltinant neįmanoma. Jos nesužemint neįmanoma. Tai ką mes kalbam apie jūsų reikalavimus? Dabar iš šio momento yra senų pastatų, kurie reikalavimas neišlaikomas. Tai ką mes tada darysim su naujais? Aplamai, situaciją mes dabar kalbam, jūsų reikalavimai. Bet į mūsų, sakykime, poziciją kaip administratorių nieks nekreipia dėmesį. Mes neturim naujų namų. Visi pastatai renovuojami būtent seni. Ir jūs šio momentu dabar visas patikinimus, jie jau dabar netitiktų reikalavimų. Dėl ko negalima, sakykime, tam tikrų išlygų daryti būtent renovuojami namam. Dabar viską kreipiame į jūsų reglamentą. Mes viską žinom, ką jūs pasakėte, iš tų komentavimų mes dabar gal netgi, iš esmės gal net tikrai susipažino žymiai daugiau, negu pirmais renovacijos metais. Bet dabar sakau, situacija tokia, kad reikėtų atkreipti dėmesį jums visiems, kad renovacija yra nenauja statyba. Ar neįmanoma kažką tai daryti, kažkokį kompromisinį variantą? Ačiū. Dėkui už klausimą. Tai iš tikrųjų, tas nenauja statyba, tai kas ir buvo paminėta, tai kaip naujai statybai visi reikalavimai ir nebūtų taikomi. Šitoje vietoje, jeigu ten yra kažkas, kas netitinka dabartinių reikalavimų, tai nėra tokio reikalavimų, kad reikia pergriauti, išardyti ir sakykime, kad būtų atitiktų dabartinę normą. Tai yra sąlyga, kad situacija jinai nepablogėtų. Dabar, kas liečia to reglamentavimo, kad jisai taikomas kaip naujai statybai, tai visgi tie modernizuojami pastatai,
žiūrint bendrai tą reglamentavimą, jie buvo statyti pagal dažniausiai, kurie modernizuoti pagal tarybinės normas, tipiniai pastatai. Normas iš principo dėl pločio, dėl durų pločio, jos nepasikeitė. Atsižvelgiant į modernizavimo procesus, kaip pavyzdys būtų apie tas duris irgi uždavinėjamas klausimas dėl praėjimo pločio, angos pločio, tai čia, ką Ignas minėjo, tai plotis yra durų varčios, tai reiškia tos varstamos dalies plotis. Jisai normatyvinis nepasikeitęs, negana to yra numatyta galimybė, kadangi kaip pavyzdys įrengiama durys pastato išoriai, sienos turėtų atitikti tam tikrą energetinę klasę, jos turi būti šiltinamos ir pastato išoriai įrengiamos durys, jos dažniausiai atidarant joms trukdo ta šilumos izoliacija, kuri buvo įrengiama papildomai. Tai šiandien yra numatytas netgi esamiem pastatam, reiškia naujai statybai išlyga, kad tas plotis varčios galėtų būti 5 cm mažesnis. Tai tiesiog tie dalykai lygiai tas pats yra su durim, jeigu, sakykime, reglamentavimas naujai statybai skiriasi, jisai būtų butas, turi laiptų aikštelę, atidaromos durys, reikalavimas naujai statybai atidaromos, neturi susiaurinti aikštelės pločio, tai, sakykime, esamuose pastatuose leidžia tas duris pločio nesusiaurint atidarytoms durims. Tai iš principo yra esamai situacijai reglamentavimas pritaikomas. Čia, aišku, sudėtinga galbūt kalbėtas, reikėtų piešinio, apie ką kalbu, bet skiriasi iš tikrųjų. Yra pasižiūrėjus reikalavimas esamiem pastatam, yra reikalavimai naujai statybai, kurie turėtų būti įgyvendinami. Tai šitoje vietoje čia turėtų ir projektuotojai prisijungti, sakykime, jeigu jie, žiūrint iš tų pozicijų, kad ten, sakykime, aukščiai ir yra kažkokie vamzdžiai, ten trukdo dar įrenginėti, tai, sutikit, irgi neturėtų būti tokia pozicija, kad kadangi modernizuojam, tai mes tada absoliučiai jokių gaisrinės saugos reikalavimų nežiūrim, kurie buvo, kas bus ateityje ir tiesiog mes darom tai, kaip mums tiesiog ta situacija turėtų būti. Čia projektuotojai irgi prisiima atsakomybę, irgi priiminėja sprendimus ir ta sąlyga, kad situacija nepabloginta būtų, jinai turėtų būti įgyvendinama. Bet drįsčiau šiek tiek pasiginčyti, nes iš tikrųjų kai kuriais atvejais atvažiavę jūsų specialistai reikalauja tokių dalykų, kurie praktiškai, ką jūs dabar kalbate, šiek tiek yra sušvelninti ir toliau. Tai atidarytų durų tos pačios angos švarios reikalauja, ne durų varčios, bet durų švarios angos, sakykime, praėjimo reikalauja. Nes kalbama dabar apie varčią, kad ten yra, sakykime, 90, jeigu tenais 5 procentai, gaunas 85 gal, gaunas tas mažiausias variantas. Bet ir to kitą kartą neužtenka, mūsų pastatuose to neužtenka. Tai tas reikalavimas dar matuoja duris atvertas, nes vis tiek lankstai yra, sakykime, atsiveręs, durų storis yra plastikinių, atitinkamai turi kiekviena duris dar vadinamosius antplyšius, kurie, sakykime, dar siaurina praėjimą, tai tas variantas tikrųjų nėra įmanoma padaryti, kad išlaikyti tą patį plotį kaip pačios praėjimo pločio. Tai mes suprasim dar statybos konstrukcijas, kad kaip mes paslėpsim durų staktą, išlaikyti tą visą praėjimo plotį. Tai neįmanomas dalykas, tai konstrukcijos. Tai aš nežinau, apie ką mes kalbam. Tai kaip ir buvo minėta, kaip pasakyti, turėtų būti rengiama tas maksimalus plotis, koks yra įmanomas. Tai kaip ir čia vienas iš pavyzdžių buvo, 80 cm pločių tamburas. Tai ką mes ten padarysim? Nepadarysim. Tai rengiamas maksimalus, kuo siauresnis tas, kaip pasakyti, rėmas ar ne, kaip pasakyti, staktą, kuo siauresnė, kad kuo platesnės duris būtų, kuo didesnis tas praėjimas būtų įmanomas. Žiūrėkit, aš noriu paklausti dar, o apskritai, tarkim, jeigu tu sakai, kad tai yra mažiausias plotas, tarkim, maksimalus, kad tu išlaikytum tuos reikalavimus. Bet, tarkim, suprojektuoju, tai pagamina, o man atėjęs gaisrininkas sako, kad, neužtikrinama, o tu turi įrodinėti tada, kad apskritai tokių gaminių nėra su tokiais reikalavimais. Nes man dar sekantis klausimas yra, ar žmonės, kurie vyksta į patikras, žino tuos
Ar yra kažkur atskiri reikalavimai nuo naujos statybos, kad jie žinotų ir nevertinų vienas taip, kitas taip ir panašiai? Ar yra kažkoks, nežinau, jiem rekomendacijos, ar dirba pagal tą pačią tvarką, ar žino, kokios tos išimtis? Va šitas niuansas yra, nes aš taip supratau iš praktikos, kad yra laukiama rato apsisukimo, kad ateitų gaisrininkas, kuris supranta, kad tu nepadarysi platesnių durų arba praėjimo, jeigu jis toks yra. Čia tik tarp kitko. Bendrai kalbant, tai tvarka visiems galioja ta pati. Čia, kaip pasakyti, nėra, kad vienoje Lietuvos dalyje viena tvarka, kitoje kita. Dėl priimtų sprendimų nelabai galiu ką atsakyti. Grįšiu turbūt prie klausimų, kurie buvo surašyti, tai ar buvo taikomas... Aš Ignai truputį pertrauksiu, atsiprašau. Čia, sakykime, dėl tos bendros tvarkos, kad vieni vienaip reikalauja, kiti kitaip, tai pranešimui ruošiantis mes pasižiūrėjom 2023 atsiųstus mums elektroniniu paštu neatitiktis. Vis tiek mes pastoviai sekam tą VPP, valstybinės priešgaisrinės priežiūros darbuotojų veiklą. Čia reikėtų gal paminėti tai, kad, sakykime, jie yra specializuoti, tai nėra taip, kad bet teritoriniam padaliny darbuotojas, VPP pareigūnas, jisai dirba visus darbus, gaisus ir panašiai, tai yra dabar atrinkti žmonės, tam tikrų grupė žmonių. Jie važinėja visoje Lietuvoje ir dabar jau vyksta, sakykime, visos tos pastabos, ką kalbėjo prieš tai, kad vienas vienaip matuoja tą durų plotį, tai truputėlį stebina, bet mes šitą vietą irgi esu pasižymėjęs ir mes nuolat vykdom tam tikrus susirinkimai, pasitarimai ir tai bus ištransliuoti, tai bus atkreipta dėmesį dėl dabartinio reglamentavimo, kad iš tikrųjų visi tą informaciją gautų. Tai mūsų tokios pastabos irgi jos nelieka šiek tiek taip pasakytos, bet mes jos pasižymim, lygiai taip pat šitą pranešimą tuos akcentus, kad būtų susikalbėjimas, kad ta informacija gautų tiek, kurie organizuoja renovacijas, tiek mūsų atstovai dalyvaujantis išbaigime, kad jie tai žinotų, kad būtų vienodas traktavimas. Tas, kas buvo Igno pasakyta. Tai šitoje vietoje tiesiog mes dirbam tą linkme ir tie susitikimai yra periodiški, pastovūs, tikrai nerečiau nei kartą į mėnesį ir mes visą šitą pasidalinsim informaciją. Bet dar kitas klausimas, ar yra bendrai kažkokios rekomendacijos, kiek, tarkim, senų pastatų, tiesiog atnaujinimas, modernizavimas, nežinau, rekonstrukcija gal kai kuriais atvejais, apskritai gali nukrypti nuo normos naujai statybai. Ar jie turi, ta prasme, kažkokius tokius, nežinau, sakau, špargalkę vadinkim taip, kad, vertint, žinotų, kiek tas procentas, tarkim, nuo numatyto gali būti pakitęs arba gali kisti. Taip pasakykim, bet. Matot, gaisrinėje saugoje iš tikro tokio reglamentavimo, rekomendacijų, kiek tų normų gali ne tik procentais iš tikro nėra. Jeigu modernizavimo pasižiūrėsim, tai yra tie darbai, kurie dažniausiai apima langų keitimas, sakykime, galbūt balkono įstiklinimus, fasadų šiltinimas, stogo įrengimai, tai visi tie darbai, jie turėtų atitikti reikalavimus ir gaisrinės saugos sąlygos, kurios buvo iki tol, jos neturi būti pablogintos. Tai esmė, Ignas pavartojo žodį, prie ko prisilieti, kur numatai darbus, tai turi atitikti reikalavimus tokio procento, tai aš iš tikrųjų prisipažinsiu, nelabai galima įsivaizduoti, kaip galima, sakykime, numatyti degumą, B degumo klasę, kad turi atitikti fasadas ir kažkiek procentų esamam pastatui jisai netitiks. Ne, aš ne apie degumą, ta prasme, kalbant apie praėjimo pločius, aukščius, apie durų pločius, aukščius, aš kalbu tai, kai nes dabar išeina taip, kad yra nustatyti reikalavimai atitinkantis naujai statybai, mes lyginam senos statybos, tai išeina taip, kad bet kokiu atveju, jeigu mes leidžiam kažkokius nuokrypius nuo normos, tarkim, nustatytos, tai automatiškai pastatas pats netitinka nieko. Tai dėl to nežinau, kaip čia dėl tų teisės aktų atitikimo ir netitikimo. Tie namai reiškia priduoti apskritai negali būti.
Nu, čia tik tai toks, kai nėra kažkokios atspirties taško, ne dėl degumo, dėl medžiagų naudojimo, taip, jos turi atitikti, aš puikiai suprantu, praėjimo, ten priešgaisriniai tie praėjimai neturi būti uždengti ar kažkaip ten, nežinau, apribota vaikščiot per juos ar kažkaip, bet aš kalbu va tokius niuansus, kai tu negali lyginti su nauja statyba, o dabar gaunasi taip, kad kiekvieno atvykstančio specialisto yra, nežinau, prisiemama atsakomybė, tikriausiai jiem irgi yra tikriausiai sunku dirbti dėl to. Kažkiek buvo kalbėta prieš tai, iš tikrųjų tie darbai, mūsų specialistas dalyvaudamas statybos užbaigimo komisijoje ir darbų apimtis turi būti numatytos projektą. Tai reikštų, kad projektuotas jisai yra tas vertintas, kuris nustato darbų apimtis. Ir vadovantis tą sąlygą, vėl pasikartosim, kad tos sąlygos, kurios buvo iki statybos pradžios, jos nebūtų pablogintos, o tie darbai numatomi atlikti, jie turi atitikti galiojančius gaisrinės saugos reikalavimus. Tai čia šitoje vietoje iš tikrųjų taip jau yra, kad modernizavimo metu tai taikai tik tom dalim, kurias projektuoja, įrenginėja ir viso pastato gaisrinė sauga, kiek jisai atitinka, tai čia yra iš aplinkos ministerijos išplaukiantis teisės aktas, statybos darbų projektavimo STRs, tai apimtis yra nustatomos ir taikomos tiek, kiek galioja, kiek yra projektuota numatyta projekte. Tai, aš žinau, galbūt mes ne taip suprantam klausimą, bet tie visi normatyviniai pločiai, tai... Aš sakau, kad senų namų statybos atnaujinimui turėtų tikriausiai būti kitas teisės aktas, kuris numatytų tam tikrus normatyvus. Čia į priekį mąstant. Ta prasme, nes vadovautis pagal naujai statomų statinių statybą ir tuos normatyvus, tiesiog yra, netinkama. Čia gal daugiau toksai variantas būtų į pataisymus tokius. Pavyzdžiui, jeigu yra toks ir toks praėjimas senas, tai ant kiek anga galėtų susimažėti būtent tik tai dėl durų staktų pločio atsiradimo. Tai gal tas dalykas turėtų atsirasti, nes tas visiškai naujo reglamentavimo principų tai yra kažkokia nesąmonė. Nes bandoma pritempti, atvažiavęs jūsų specialistas žiūri į savo reglamentą, jis deda parašą ar nededa, tai yra atsakingas už tai, jis nori, kad būtų visi praėjimai būtent pagal naują reglamentavimą. Tai jis negali liktai uždėti parašą, jis liktai dedamas parašą, jis yra atsakingas. Ir dar kitas klausimas, ar jūs neplanuojate eiti į pačių projektavimo zonos lygmenį, kad jūs leidimo išdavimo metu sudalyvaujat, prasižiūrit ir atitinkamai tada reikalautų projektavimo zonos lygmenį. Dabar gaunasi taip, kad leidimo išdavimo principo jūs nedalyvaujat, mums neįdomu, o paskui jau tikrinam pagal naują reglamentavimą. Tai taip neturėtų būti. Nes visi, sakykime, tas, kad ir aukščiai ir visa kita, jeigu neįmanoma kitaip padaryti, tai jis sumažės aukštis. Jeigu neįmanoma kitaip durų įstatyti, jeigu praėjimas yra tik tai, sakykime, 1,5 m, tik tai pačios, sakykime, Rusija įmo angos, arba netgi šiuo momentu, kaip pas mus buvo Utenoje 88, tik tai į Rusiją įmas aplamai, tai kaip galima įstatyti duris, kad jis būtų tokiu pačiu išmatavimu ir pati anga praėjimas. Tai supraskim tą pačias durų konstruktyvą. Tai yra staktas, yra lankstai, yra galų galia tos pačios varčios storys. Tai niekaip nepasieksim to dalyko. Nei įleisim, nei staktas, nei kažką tai kito. Tai būtent ką ir kalba Giedrė, tas principas, ar neįmanoma, sakykime, padaryti. Senas pastato, sakykime, Rusija praėjimas toksai, ant kiek galima tą angą susiaurinti, kokį gaminį taikyti, kad jis, sakykime, praėjimas būtų toksai. Kiek, sakykime, procentaliai galim sumažinti pačio praėjimo plotą. Atitinkamai pagal aukštį. Aukštis yra, sakykime, reglamentuojama 2 metrai, šiuo momentu yra 1,80 m, lubas šildinti pagal A klasę būtina, kitaip nepasieksim A klasės, tada mes neįname į renovaciją. Tai atitinkamai jis turės būti sužemintas. Kiek galima sužeminti? Viskas. Jeigu leisit, aš įsiterpsiu, valstybinės priešgaisrinės priežiūros valdybos viršininkas Juris Stragonskas. Ką sakot, yra atsižvelgiama į tos pageidavimus iš projektuotojų pusės, mes bendradarbiavom su projektuotojais ir periodiškai renkamės su projektuotojais į bendrus susitikimus.
Ir ką girdim iš projektuotojų, tą stengiamės taisyti tas klaidas, kurias neįmanoma įgyvendinti praktiškai renovacijos metu. Tai dėl durų staktos buvo pataisytas neseniai reglamentavimas, visa kita nebuvo išreikštų pastabų, kad būtų neįmanoma įgyvendinti. Tai čia vienas dalykas. Antras dalykas, kita medalio pusė. Pasižiūrėkime gyventojo saugumą. Jeigu mes pabloginam sąlygas gyventojui, saugos sąlygas evakuotis ir ar kitaip palikti degantį pastatą, tai kokia renovacijos prasmė tada? Jeigu mes pabloginam gyventojų saugumo garantijas, tai kyla klausimas, ką darom, ar šiltinam namą, ar bloginam sąlygas saugumo gyventojų. Tai į abi medalio pusės reikia pažiūrėti. Bet, kaip minėjau, jeigu projektuotojai nesako mums pastabų dėl projektavimo sąlygų ar dar kažkokių tai galimybių išspręsti tos klausimus, tai mes ir nesiemam keisti teisės aktų, nes vis dėlto mūsų pareiga rūpintis gyventojų saugumu. O aš administratorius ir tos rangovus siūlyčiau per projektuotojus kreiptis į mūsų departamentą ir išsakyti trūkumus, kurie susijęs su renovacijos procesu, ir mes pabandysim įspręsti tos klausimus. Aš dabar galvoju, čia yra projektuotojų, nors vienas prisijungęs, nesiunčiau projektuotojų sąjungai, bet galvoju, kad gal ir nėra. Nes mes periodiškai su projektuotojais susitinkam. Turim ir artimiausių metų rugsėjo 20 dieną bus susitikimas su projektuotojais gaisrinės saugos dalies. Ir jie išsako visus trūkumus, kurie yra neįmanoma įgyvendinti. Tiek su privažiavimais prie pastatų, tiek kiti klausimai, kurie susijęs su gaisrinės saugos reikalavimų įgyvendinimu. Matau, dar kažkas pakėlė ranką, tai sakykite, o jeigu ne, tai tada skaitau toliau klausimus. Audriau. Labą dieną, Tauragės šilumos tinklai direktorius Audrius. Iš tikrųjų labai išsami diskusija ir tikrai susidurėm, tai papildant kolegas iš mūsų pusės, nes kas išsakyta viena ir antra pusė, tai aš tiesiog dabar į subendrinimą. Tai konkrečiai klausant tokio reglamentavimo ir išlygų kažkokių, tai nėra renovuojamam ir modernizuojamam namui, apart laikomasi sąvoka kaip modernizacija ir nauja statyba ir reikalavimai, taip nepabloginti negalima, bet atstatyti esamą padėtį. Tai mums administratoriams kyla klausimas, ar esama padėtis nekelia grėsmės, kai mes kažką sutvarkom ir galim tai išspręsti. Dėl konstrukcinių pakeitimų taip pat, jeigu tai priliečia, galbūt reiktų ir vertinti auditavimą, tiesiog tada priimam sprendimą, kažkokia sudaroma komisija, kreipiasi įstaigos ir ką turim sąrašuose projektuojamų namų, apvažiuoti su institucijos atsakingais specialistais, surašyti aktavimą, pateikti savivaldai, kad tiesiog, ką ir gali savivalda viena padaryti, bet kad tai nebūtų vienašališkai. Tai jeigu tas namas netitiks reikalavimų ir mes paskui vargstam, vos negaunasi tokia eilė, koks bus paskirimas ir koks specialistas atvyks, kad koks požiūris į tai bus, jeigu ten, sakykime, nuleisti į nulinę zoną, kur buvusi šiukšlinė liftą, ko pasekoje konstrukcinių pakeitimų reikia, nes pamatas nebetitiks STRO reikalavimų. Tai suaudituoti, teikti ir tiesiog išbraukti iš renovuojamų sąlygų ir informuoti, kad reikalingos ir ieškoti kitokių lėšų, net valstybės, sakykime, mastu ir finansavimu, nes vien energetinis auditas ir renovacija, kaip matome, negali visko išgelbėti iš visų esamų objektų. Tai ko pasekoje šio sakinio, tai reiktų inicijuoti galbūt irgi kreipimąsi, kad mes turim tokią problemą. O dabar, kur su projektuotojais, tai projektuotojai mes žinom, jau turėjom keletą susirinkimų ir jie turi savo apsaugą ir jie pagal STRus
sudeda, bet tiesiog norėtumėm tada galbūt atstovą įtraukiam apvą, kas susideda, išsakysim poziciją, kas administruoja apklausą, galima padaryti. Taigi ir tas tikrasias problemas išgirsti, kurių negirdi, nes projektuotojui paprasta yra ir kiek tų klaidų mes taisome, sakykime, netgi projektavimo, pridavimo darbų metu, rangos darbų metu, kas neįvertinta, įvertinta ir tų sprendinių ieškom. Taip pat labai gera pozicija buvo kolegos išsakyta ir girdėjau, tai lyg tai ir bus, ir prieš tai buvo. Kiek aš pasidomėjau, tai priešgaisrinės tarnybos atstovai dalyvaudavo projektavimo eigoje. Tai būdavo atsakyta, tada jau jeigu yra priimti sprendiniai, taip suprantu, kad tai dėl resursų ir darbuotojų apkrovimų specialistų darbų, sakykime, nuėmimo, bet kaip kolega sakė, paskui ateina ir sako, mes pagal tokį reglamentą, mums tai parašyta, jie neša atsakomybę ir juos visiškai mes suprantam, bet jų dalyvavimas, kad mes kažkokį raštą galėtumėm patvirtinti, vat yra tokie koeficientai, kažkoks reglamentą pridėti, kad abi pusės matytumėm ir skaitytumėm vienodai. Tada, kaip minėjau, mes ir suderinamėjom. O toliau tada, jeigu šito tikrai didelė apkrova gaunasi, galbūt tokį turint konfliktinį pasiūlymas yra sudaryti ir pačioj priešgaisrinės tarnybos, sakykime, išsikviečiamų objektą, mes ten 90 negalim užtikrinti, centimetrų reikia pusę pastato daugiabučių perstatyti konstrukcijų nešamų. Ir tiesiog, kad būtų jau, atsiprašau užsireiškimą, šventa karvė, kažkokį raštą, raktą, tiesiog ir projektuotojams tada surašoma su kvalifikuotais, gaunam iš tarnybas ir pridavimo metu mes tą raštą laikome kaip pagrindą, nes pagaminame nestandartinės, užsakome duris, jos įrengiamas pagal visus reikalavimus, bet 86 centimetrai, kaip pavyzdys. Tai ir jau toj vietoje klausimų nebekyla. Tai tokie yra, sakykime, o šiaip su pageidavimais, mes tikrai nepageidavom ir mes norim įvykdyti ir tikrai nepabloginti ir žmogaus sveikatai nepakenkti. Bet kaip susidurime, dėl ko iš taip gaunasi iš mūsų, toks, sakykime, tokia pozicija, kaip ir davinėjame, taip, ale verkiam, niekur nedalyvavom, to samatuoju neįvertinta, mums reikia eiti į žmonės, dabar 10 000 eurų eiti perbalsuoti, žinokit, yra žmonės dar nuo pandemijos laikotarpio neatsigavę ir visi įsiaudrinę ir pikti. Ir mes gaunamės tie kempinės, kurie turim visą tai sugerti ir surasti aukso viduriuką ir vos negauti kažkokias išlygas. Mes neprašom išlygų, bet tada arba įvertinam konkrečiai, jeigu nauja statyba ir einam į tai, pasidarom auditus, pateikiam savivaldai, 30, sakykime, ten yra 100 daugiabučių, iš jų 30 daugiabučių negalim, nes nepriduosim dėl tokio punkto, nes konstrukcijas keitimas iš karto lygioje vietoje kainuoja ten 300-500 tūkstančių ir paliekam jį energetiškai neefektyvų, iki kol žmonės priims sprendimą ar valstybė. Tai aš taip gal, ar replikuočiau čia gavosi, ar susibendrinu, nes, reglamento reikia bendro, kad ne kaip pažiūrės, o kaip parašyta, nes tikrai antrinu kolegom, kiek susidurta, projektavime nedalyvauja, atvykstam į vietą, jiems yra specialistams tokia tvarka, o jeigu mane apskūs dabar ir regionas, atvyks kitas specialistas ir tai iki kur mes daisim. Tas biurokratizmas mums taip pat kainuoja ir surenkamos lėšos irgi nekompensuoja, tai kodėl ant administratorių nuleidžiama tos išlaidos tada. Ačiū. Jeigu leisit, pakomentuosiu dėl mūsų dalyvavimo projektavimo procese. Tai kažkada taip dalyvavom, tikrinom projektus, bet pasikeitė sistema, aplinkos ministerija įvedė ekspertus, verslo tikrina ir tie ekspertai tikrina priešgaisrinės saugos dalis ir atitikimą priešgaisrinės saugos reikalavimams, bet to yra laidos, kurios keičia projektą A, B, C. Mūsų tikslas dalyvauti paskutinėme etape, kai yra pastatas priduodamas,
eksploatacijai, kad užtikrinti tolimesnę pastato priežiūrą jo eksploatavimo metu. Ir kad nebūtų po to prasidėjus eksploatacijai kažkokių tai nesusipratimų dėl statybos metu neįvykdytų reikalavimų. Kas liečia... Supratau, taip, jo, ačiū labai, kad atsiprašau, kad pertraukiau, tai šitoje vietoje, tai ok, mes irgi galim pasirašyti, nes kol kas šiai dienai ekspertai, aš nežinau, kokia įstaiga juosius gali sukontroliuoti, jie tik tai neša atsakomybę, kaip sakykime, ekspertavimas ir toje eigoje pagal raidę, kas atitinka projekto ir techninių sąlygų dokumento atitikti ir tos dienos galiojančių dokumentų sužiūri, kad būtų vestarai prižiūrimi. Daugiau aš nematau jų pozicijas, dar vieną nišą, kur susimokam, o kiek neša atsakomybės labai abejonių kelia. Čia tiesiog į tarpą ačiū, šitą pasižymėjau. Mes negalim pakeisti ekspertų šitam procese, reikėtų keisti iš esmės procesą, projektavimo statybos procesą, bet mūsų siekis, kaip minėjau, dalyvauti paskutiniai stadijoje, kad mes būtumėm užtikrinti, kad statinys atitinka visus priešgaisrinės saugos reikalavimus tam, kad jis būtų saugiai eksploatuojamas. Aš jeigu galima papildysiu iš praktinės pusės, su kuo susidurėma, kad net jeigu būtume projektavime, dažnu atveju nebūtų įmanoma, kaip pasakyti, užfiksuoti, kad tai bus blogai, kaip pavyzdys būna parašyta projekte, kad bus dvivėrės duris ir tada toks plotis 1,25 m. Dabar gerai, tai dvivėrėm kaip ir leistina, bet ateinam į vietą, tenais yra vienvėrės ir pasiaurintos, kaip pavyzdys. Projekto, kaip pasakyti, tikrinimo ar ne metu, tai net neatsispindėtų. Langai parašyti, tarkim, atsidaro 90 laipsnių. Gerai, kad atsidaro, ta prasme. Ateinam, neatsidaro. Dažniausiai, dar su kuo susiduriama, tai bent jau man, kas teko susidurti, tai kad patys darbai neatitinka arba, tarkim, sprendinys, kaip ir vėlgi minėjau, parašo, kad, tarkim, liuko kopėčios ar ne vidinių išlipimų yra 70 cm ar ne, tai poreikio to reikalavimo tokio nėra, bet aš negalėčiau nederinti tokio, nes galbūt taip sugalvoja gyventojai arba vėl kažkokia papildoma priemonė priimta, kuri pagal minimalius reikalavimus nėra, pagal minimalius reikalavimus įvykdoma, bet ir dar daugiau yra uždėta. Galbūt gyventojai to norėjo, kaip pasakyti, o po to praktikoje atsiranda, kad tiesiog klaida buvo įvesta projekte. Linko turėjau, ką norėjau pasakyti, kad dažnu atveju nelabai to ir pamatysi, kol neateini į vietą. Ir tada suderinus projektą sakytų, ką čia suderinot. Tai... Labadiena, aš biškutį gal įsiterpsiu, Tomas Burokas, gaisrinės dalies rengėjas. Šitoj vietoje aš situaciją matyčiau tokią, kad projektuotojai, rengdami šitos projektus, vis tiek susirinkome pagal apva paramą į projektavimo aptarimą, tai dažniausiai šita pati programa iš esmės jinai yra modernizavimo programa. Jinai apima iš principo paprasto remonto ribose atliekamus darbus. Ir kai reikia kažkiek tai kažką projektuoti ir bandyti atitikti gaisrinės saugos normas, mes susiduriam su tuo, kad iš esmės mes iš modernizavimo paprastojo remonto galime labai lengvai iššokti kapitalinį remontą. O to niekas nenori pasiekti iš projektuotojų, nes yra netoks tikslas, netoks lėšų įsisavinimas šitoj vietoje. Tai čia problema turbūt yra daugiausiai galbūt tame požiūryje, kad mes turime modernizuoti ir nepabloginti. O yra tikrai vietų, galbūt yra tikrai vienos vietos, kur turi pusę pastato nugriauti, kad duris praplatinti, bet galbūt yra vietų, kur galėtum pakelti sąramą, bet jau tada papuoli į kapitalinį remontą. Tai čia šitoj vietoje vėlgi yra dar ir kita šito projektavimo pusė. Ir aš pilnai suprantu visus projektuotojus, kurie čia susirinkę ir kurie nerimauja pridavimo metu dėl tų durų pločių, kaip juos skaičiuoja, kaip dar ką daro, nes tų daugiabučių nuo 50 metų yra tokių pristatytų, neaišku pagal kokias normas ir natūralu, kad tie reikalavimai, kurie dabar yra, jie visai netitinka tų laikų reikalavimų. Tai kai tu turi langą, kurį
Ignas rodė siaurutį mažutį laiptinėje, o kai dabar turi turėti 1,2 kvadrato, nu tu jo niekaip ten nepadarysi, iš esmės kapitaliai negriaudamas tos fasadinės sienos. Tai nežinau, mano komentaras šitoje vietoje yra toks, kad iš esmės čia yra požiūris į finansavimo lėšas ir dėl ko pasiekoje gaunasi tu negali daryti tam tikrų darbų, kad įgyvendintum gaisrinės saugos normą. Galbūt ir pačią normą reikėtų lengvinti kas liečia gaisrinę saugą paprastuose tokiuose namuose. Tai jeigu leisit, Ignai ir Vincai, aš įsiterpsiu dar kartą. Pasikartosiu. Tas, kas yra keliamas problemos ir mes žinome, tas problemas mes sprendžiame. Ir durų plotis buvo reglamentuotas iš naujo pagrindinėse reikalavimuose atsižvelgiant į renovacijos procesus. Taip, kaip buvo reglamentuota, buvo suderinta su visais suinteresuotais pusėm ir buvo viešas aptarimas pagrindinių reikalavimų ir nesulaukėm pastabų. Tai taip ir pakeitėm, kaip dabar reglamentuota. Ir tas atsižvelgiant į modernizavimo procesus. Daugiau pasiūlymų dėl modernizavimo mes nesulaukėm. Tai aš dar kartą paskatinsiu asociacijas ar pavienius asmenys kreiptis į mus su siūlymais, ką galima būtų pakeisti, ko negalima įspręsti modernizavimo metu. Ir mes pabandysim įspręsti tos klausimus, kurie susijęs su modernizavimo procesu daugiabučių. Atsiprašau, kad įsiterpiu, iš tikrųjų projektuotojo tonas ir išsakyta pozicija ir jūsų, tai gal turėtų būti bendra irgi tokia inicijuota ne tik energijos taikančiom priemonėms skirti finansavimą ir priešgaisriniams reikalavimams. Ir problema išsispręs. Tikrai. Jeigu galima, aš savo mintim pasidalinsiu. Iš tikrųjų dabar visas kontekstas šitos diskusijos yra, kaip aš suprantu, kad modernizuoti taip, kad neišleis per daug lėšų, kad daryti tik tai, kas yra numatyta ir tik tai apie tai, kad išsaugot šiltesnį pastatą, sakykime, tai pasidaryti. Bet, žinau, buvo iš jūsų berods, iš Tauragės atstovo pasakyti, kad esama situacija klausimas yra kokia, nes šiuo metu, sakykime, dėl tų avarinių išėjimų, tai modernizavimo metu iš principo tie klausimai projektuotojų nėra nagrinėjami. Jeigu grįžtant į tai, kad buvo siūlymas, kad galbūt kažkokias naujas tvarkas nusimatyti, tai tiesiog tokia pamąstymas, ar nereikėtų šiuo apie gaisrinę saugą kalbėti, nes dabar jūsų pasiūlymas dėl finansavimo, tai čia būtų tas rezultatas, kad tam skirti pinigų, kokiu būdu, tai tiesiog ką noriu pasakyti, kad šiuo metu dėl gaisrinės saugos iš tikrųjų modernizavimo metu galvojama taip, kad juos kuo mažiau įdiegti, kuo mažiau pareikalauti, nes vėl mintis buvo ta, kad pagal seną normą buvo vienaip, dabar kitaip, tai pats reglamentavimas mūsų iš tikrųjų eina į liberalesnę pusę tik tai, bet ne į griežtesnę. Ir ten sakyti, kad jūsų reikalavimai negalima įgyvendinti, tai galim pasižiūrėti, kokie buvo anksčiau reikalavimai. Tai iš tikrųjų buvo tik griežtesni, tokia mintis. Ačiū, jo tikrai šiaip iš dalinės irgi viskas kaip ir atsakyta, mums ir aišku, tai mes irgi bendrinsim poziciją, matau, dar ir kolega yra pasijungęs specialistas, tai ir ieškosim tų sprendinių, nėra, ką mes nenorim gerinti, bet kai kurios vietos tiesiog spaudžia. Tai ačiū Jums už atsakymus. Kažkas dar esate pakėlę ranką, ar galiu jau tęsti prie rašytinių klausimų? Labadiena. Niekur nebuvo paminėta apie dūmų šalinimo sistemas daugiaaukščiams, 12 ir didesniems namams. Paskutiniam kvietime buvo elektroniniai, investicijų planai ruošiami ir jokių priemonių dūmų šalinimui įkainiais nebuvo, negalima buvo priimti dūmų šalinimo sistemų atnaujinimo.
Jeigu tokie, reiškia, namai bus renovuoti, kaip jūs priimsit namus be dūmų šalinimo? Ar tai yra, kaip girdėjau, dabar gaisrininkai turi kopėčias, kurios pasiekia, nežinau, 9 aukštą ir bus sprendžiama gaisrininkų priemonėm, o ne namo dūmų šalinimo sistemomis? Ačiū. Kas liečia dūmų šilumos vadinamą šalimo arba valdymo sistemas, tai jos yra, jom iš tikrųjų reikalavimai šiuo metu yra keliami, kad jos ir dabar turėtų būti veikiančios, turi būti prižiūrimos ir, žodžiu, renovuojamose pastatuose jos turėtų būti tvarkingos visada. Dėl jų, sakykime, atnaujinimo, tai irgi susikloščiusi praktika su modernizavimu, kad jų dažniausiai projektavimo metu projektuotojai nenagrinėja, nėra investiciniuose planuose gyventojų numatyta galimybė jas kažkaip keist, perdarinėti. Ir gaunasi taip, kad iš tikrųjų tas dalis, kurias projektuoja, kaip buvo kalbėta prieš tai projektavimo apimtis, jos jų neapima ir gaisrinės saugos reikalavimai taikomi tom dalim, kurias numato modernizacijos projektą. Tai tiesiog yra tokia praktika, kokia yra. Ir nepaisant to, ar pats pastatas yra užbaigiamas ar neužbaigiamas, statybos užbaigimo komisijos metu aktas pasirašomas ar ne tos sistemos, ir turi būti ir ateityje, tai jos turėtų būti veikiamas. Tai tiesiog situacija tokia, komentaras. Ar dar kažkas sakysit, ar jau galiu skaityti? Vytautas Navickas, Tauragės šilumos tinklai. Aš manau, kad čia girdim daug nuoskaudų įvairių iš mūsų, iš renovacijos administracijos ir taip pat galbūt akmenukai į tam tikras gaisrinės saugos priemonės, į kurias vis dar kažkodėl žmonės nekreipia dėmesio. Palyginsiu taip, kol Rygoje nesugriuvo Maxima, turbūt niekas net negalvojo kreip dėmesį, kai signalizacija veikia ir kad reikia pasišalinti arba dūmų. Tai čia toks gyvenimiška patirtis ir tikrai norėtųsi renovuoti daugiabučius ir kad jie atitiktų priešgaisrinį saugos reikalavimą, bet ką aš jau girdžiu ir dabar. Mes kišam namus į A klasę, būtinai perdangą apšiltinti į A klasę. Aišku, jau ta diskusija verda nuo praeitų metų, kad galbūt tos A klasės tiek negrūsti tų daugiabučių, kurie yra seno tipo. Bet aš manau, kad kai kuriais atvejais šiuo metu ir ką mes perimam iš kitų daugiabučių namų administratorių, mes tik tais renovaciją atliekam. Tai labai daug samastrojaus vadinamo to, kabutėse, kas nesupranta, tai pačios daugiabučių bendrijos įsistato duris į kitas vietas, mes jas išimam, nes priešgaisriniai reikalavimai reikalauja kitaip jas, kitokias sumontuoti, gyventojai pyksta. Mes sakom, viršutinio aukšto langas turi būti atverčiamas, gaila, nemačiau pačios pradžios, bet aš manau, kad turbūt parodėt, su rankena, su dar kažko, kad išdūmint. Sako, jūs užmūrykit, sakau, jūs viršutinio aukšto namus norit nužudyti, tai todėl, kad uždūminta bus laiptinė ir jūsų butas taps kaminu. Ir aš manau, kad galbūt tos reikėtų iš švietėjiškos informacijos. AFA labai daug leidžia skelbimų į vietinę spaudą, Tauragėje mes ir vienam ir kitam laikraštį pasiskaitom, kaip šaunu, kiek čia 477, čia Tauragėje 21 pastatas, bet aš manau, kad būtų gerai bendradarbiauti su Pagdu, kad būtų skelbiamos ir tos blogosios tokios savotiškai praktikos, kada keičia laiptinių langus, viršutinius užmūrija arba viršutinius uždaro, nes mes einam ir atliekam tą švietėjišką darbą, būnam iškvailinami, būnam visai priešfonė veikiami, kodėl jūs čia kam čia jūs dedat tas priešgaisrinės movas, kodėl čia makrofleksų negalima užpūsti, čia labai gerai laiko, o kam čia tas betonas, visas skylutes užpūs, kaip ten sako, ko neužpūs betonas, užpūs makrofleksas. Ir tikrai aš manyčiau, kad tas bendradarbiavimas, rašot su asociacijom, su dar kažko čia mums labiau bendradarbiauti reikia. Mes turim APVA tokią skėtinę, kaip sakant, agentūrą. Ir aš manyčiau, kad daugiabučių namų renovacijoje ir priešgaisrinio saugos reikalavimų
turėtų būti daugiau. Taip kaip ir pateikiam tos pačius pavyzdžius Londono atvejus, kai užsidega namai. Kodėl dabar irgi kitą kartą žmonės sako, aš labiau norėtume ventiliuojamo fasado, bet ventiliuojamas fasadas vėl turi savų niuansų ir kodėl vienaip ar kitaip, arba vienokio tipo, arba kitokio namo sprendiniai turi būti pritaikyti, kodėl antipirenai turi būti panaudoti ir kitokie dalykai. Nesakau, dabartiniu atveju tai daugiabučių namų administratoriai kitą kartą padaro tų samastrojų, mes ateinam jų ardyti, žmonės stoja prieš buldozerį ir aš manyčiau, kad šitoj vietoj daug pagalbos būtų iš to, kad užsibaigtų tos pačių sugalvotos statybos. Nes nei duris atitinka reikalavimai, nei nieko. Teko vasarą būti viešbutį uždarė Lenkijai už tai, kad elektros instaliacija netitiko reikalavimo, priešgaisrinė apsauga atvažiavo ir pasakė, eksploatuoti negalima. Pas mus, sakau, mes namus eksploatuojam kartais su tokiom degančiom medžiagom, ir kurias mes paskui sakom, reikia nuardyti, o gyventojai sako, ne, palikit. Tai va šitoj vietoj ta dalis. Ir manau, ekspertizės nebuvimas, čia nežinau, gal aplinkos ministerijos kokie dar žmonės yra. Ekspertizę mes duodam projektus ekspertuoti ir ką jūs irgi jau minėjot, kad ekspertai turėtų pasakyti, kad viskas atitinka priešgaisrinės reikalavimus. Mes norim priduoti namą, paaiškėja, kad projekte nėra, kaip turi būti užstandarintos perėjimai tarp aukštų, kaip turi būti ten, sakykime, liukas, kaip turi būti duris ir taip toliau. Kartais tokie sprendimai ir pagalvoju, ką mes mokėjom pinigus, juk mes samdam ekspertus, projektuotus kreipėsi, sako, projektas ekspertuotas, praėjo ekspertizę. Bet sakom, dabar nepriduodam, nes pasirodo priešgaisrinių reikalavimų neįvykdėt. Tai va, šitoj vietoje mes esam tada galutiniai ir tada mūsų iš visų pusių muša gyventojai, kodėl nepridavėt namo, muša dar agentūros ar dar kažkas ir sako, jūs būkit čia. Tai mano siūlymas galbūt viešint tos blogosios praktikos, prisiminti tuos blogus atvejus, kodėl taip arba kitaip ir kodėl reikalinga neužgriozdyti. Aš dabar vienas bus daugiabutis, kuris prisiskyrė bendrabutį, ten prisiskyrė koridoriaus dalį, dar kažką. Turės būti, aš taip tikiu, evakaciniai išėjimai, nes gyventojų kiekis yra didesnis. Visi eina pro vienas duris ir jiems dabar gerai. Kai pasakysim, kad reikės kažkur tai pramušti sieną arba patekti, pasirodo, kad tai ten bus privarti erdvė. Kaip tokius sprendimus išspręsti. Ir tai buvo padaryta iki tol, kol renovacija. Ir mes bandom išspręsti juos ir niekaip, esam blogiukai. Tai va, nežinau, tokie mano pasvarstymai. Ačiū. Jeigu reaguoti, gal trumpai pasakysiu bendrai dėl to uždarimo, tai pagal priešgaisrinės saugos įstatymą gyvenamųjų namų aplamai negalima, kaip pasakyti, uždrausti, eksploatuoti, kaip pasakyčiau, į konstituciją turbūt kipsim, o bendroji atveju tai vykdoma ta prevencija. Čia šiuo metu mes kalbam apie statybos užbaigimą, tai statybos užbaigimo metu, kai kalbuosi su gyventojais, informuoju juos, bet net ir vykdant prevencinės akcijas, kad ir dėl to pačio eksploatavimo, pačio buto, kaip pasakyti, ar tų pačių dūmų daviklių, vykdomos tos akcijos, vykdomos plačiai, bet tiesiog ne visi žmonės sutinka, pačių vairiausių ir probleminių ir nesutinkančių, nors patys yra gaisrą turėję, kaip pasakyti, vos išsigelbėjo, jie vis tiek nesutinka daviklius dėti, nenori, kaip pasakyti. Tiek ir gaisrų metu, kaip pasakyti, aiškiname, ta prevencija vykdoma yra. Tai tik tai visus įtikinti, visi turi skirtingas nuomonės. Tai čia dėl jūsų ką pakomentuočiau. Jeigu galima, aš irgi sureaguosiu, tai iš tikrųjų aš pagal taip, kaip pasakė, tai tą dalį, kur jūs kalbate apie viešinimą, visiškai sutinku, kad reikėtų viešinti, nes aš puikiai suprantu administratorius, kurie organizuoja modernizavimus, jiems reikia kalbėti su atskirai žmonėmis, kiekvienas žmogus jisai turi savo nuomonę, įsitikinimus, savo priešpriešą. Ir šitoj vietoj aš pasigendu iš tikrųjų tokio viešinimo dabar dėl tų prastų pavyzdžių apskritai apie gaisrinės saugos kalbėjimą, nes ką mes girdime apie modernizavimą, teigiamą pusę, tai kalbama, kaip bus sutaupyti pinigai, šiluma ir taip toliau, apie gaisrinės saugą niekas nekalba. Tai aš šioje vietoje nežinau, ar iš tikrųjų AFA, ta pati agentūra, jie negalėtų tokio kažkaip prisidėti prie viso šito, nes dažniausiai tokie stambesni projektai, jiems reikia tam tikro
palaikymo informacinėje erdvėje. Tai tie patys blogi pavyzdžiai, ta pati gaisrinė sauga, galbūt ten gaisų pavyzdžiai, kur buvo neigiama iš praktikos, sakykime, organizuodami tą prevenciją, dažnai matom, kad jeigu pastate, kuriame kilo gaisras, nedaug dievė žuvo žmogus, tai gyventojai tam tikrą laiką jie būna susirūpinę gaisrinę saugą, būna aktyvūs, jie būna pozityviai nusiteikę netgi savo išlaidas padidinti dėl gaisrinės saugos. Tai šitoj vietoje aš tiesiog pritarčiau, kad iš tikrųjų viešinimas, aš žinau, gal kažkokį komentarą iš aplinkos apsaugos agentūros girdėsim, kad jisai galėtų būti. O toliau kalba apie pačius projektus, tai kaip aš suprantu, yra atliekama ekspertizė, bet jie atliekama formaliai dėl gaisrinės saugos pernelyg ten nesigilinama, ten patys mes matom pavyzdžius. Yra užduoti matmenys, gal ir gerai, gal blogai, bet nekalba apie tą durų varčios plotį, kalba bendrai matmo durys plus rėmai, kai įrengia, atvažiuoja vietą, nėra to pločio, kuris yra reglamentuojamas. Tai ir čia tiesiog irgi matyti reikėtų išnaudoti to techninio prižiūrėtojo funkciją, jeigu jisai turi teisę, kiek aš žinau, turi teisę tam tikrus nekokybiškus projektus irgi kvestionuoti, prašyti projektuotoją tikslinti, galbūt irgi vieną iš tų dalykų reikėtų tą išnaudoti. O apskritai tie patys ekspertizė projektų, tai iš tikrųjų visokia, bet aš bijau, kad šitas klausimas irgi ne mūsų, čia susijęs su aplinkos ministerijos reglamentavimu, bet šitas klausimas dėl projektų kokybės susilgas, tie projektai, jie labai jau skiriasi. Jau dabar reikėtų gero eiti į tą projektų ekspertuojančių ekspertų kompetencijos ir atsakomybės klausimą, nes neretai būna taip, kad projektuotojai turi savo, kiek teko girdėti, ekspertus ir tam tikri projektai lengviau gauna tą pritarimą, tam tikri projektai gal atsakingiau žiūrimi. Tai tiesiog čia galbūt būtų klausimas ir ekspertizių pačių kokybių klausimas, bet jo, šitą matyti daug klausimų mes kalbam, bet čia ko gero reikėtų ne tik mums kalbėti departamentais aplinkos apsaugos, mums iš jo reikėtų su aplinkos ministerija šią diskusiją, mano nuomonė, reikėtų įtraukti. Jeigu galima iš aplo pusės dar sureaguosiu, tai tikrai šiuo metu dėliojamės ir viešinimo, ir komunikacijos, ir mokymų strategijas, tai girdim jūsų tikrai problematiką, klausimus ir manau, kad tikrai galėsim prisidėti ir prie viešinimo ir švietimo gyventojų, identifikavę tam tikras problemas. Tai, trumpai tiek. Dar matau, Jolita kelia ranką. Aš jau paklausiau. Supratau. Jolita, prieš tai Lolita klausė. Tada tęsiu su parašytais klausimais, tai ar taikomas reikalavimas balkonuose įstiklinus balkoną sumontuotiems langams atsidaryti 90 laipsnių kampo, tai pagal gaisrinės saugos pagrindinius reikalavimus čia yra laiptinės langams skirtas dūmams išleisti. Tai konkrečiai balkonui paprastam nėra tokio, manau. Sekantis klausimas, kokie taikomi reikalavimai balkonų avariniams išėjimams, angos dydis, atidarimas, kopėčių plotis, degumas. Ar yra reikalavimai užrakto atidarimo iš bendro naudojimo balkono, kuriame yra avarinis išėjimas, balkono durys atidarimui iš balkono į laiptinę? Toks sudėtingas klausimas. Aplamai avarinis išėjimas yra, kaip ir minėjau, aprašytas gaisrinės saugos pagrindinių reikalavimų, sakysiu, kuriame čia punkte. Tenais jis yra nemažas, yra aprašyti šiek tiek ir atstumai, ir matmenys. Nežinau, ar viską čia dabar dar kartą perskaityti, aš tada neskaičiau. Tai yra tam tikri matmenys tiek apie pločio praėjimą, čia yra gaisrinės saugos pagrindinių reikalavimų 100 punktas.
Bet bendruoju atveju, kaip pasakyti, jeigu yra esami, mes čia labiau ir į eksploatavimą jau po truputį einama, čia dėl tų visų užraktų ar ne, tai eksploatuojant bendrai yra tokios bendrasios gaisrinės saugos taisyklės, kurios nurodo, kad tokie avariniai išėjimai ar ne, jie turi būti laisvi, prieinami ir jais turi būti galima pasinaudoti. Tai kaip pasakyti, galima atidaryti tą angą kažkaip, kad eitų evakuotis, nes toks ir yra principas, kad kilus gaisrui būtų galima, kaip pasakyti, iš savo balkono patekti į tą, kaip pasakyti, bendrą laiptinę. Šiaip tai avarinių išėjimų yra ne vieno tipo, yra daugiau, čia platesnė diskusija, galbūt sukonkretint klausimą, apie kokį būtent konkretų čia atvejį turimo mintyje, ar čia dėl durų. Labą dieną, aš galėčiau sukonkretinti, jūs rodėt pavyzdį 9-aukščio berods pastato, kur iš balkonų šoninių patenkama į bendro naudojimo balkoną ir paskui, sakykime, patenkama turbūt laiptinė ir laiptinė yra langas ir duris. Tai ar tos duris turėtų, tai yra kaip langas, kaip balkonas, tai ar tos duris turėtų atsidaryti, ar ne kažkaip tai tiesiog iš balkono žmogų su kopėčiam gaisrininkų iškeltų. Taip, tai galiu jums skaidrės, arba bendrai tiesiog pasakau, kad yra viena iš avarinių išėjimų sąvokų, tai yra į balkoną ar lodžiją turinčias kopėčias, jungiančias skirtingose aukštuose esančius balkonus ir lodžijas. Tai taip, ką norėjau paminėti ant to punktų, kad, kaip pasakyti, tos angos jos turi būti, jos negali būti užmūrijamos ar tenais kitaip apdirbamos ar ne, nes jos atitinka avarinio išėjimo sąvoką šiuo konkrečiu atveju ir tuo pačiu dėl to uždarimo, tai jūs turite iš to buto išeiti į tą bendrą laiptinę ir tada evakuotis. Kaip sakyti, tai turi jums pavykti atidaryti, jeigu čia taip kalbam. Turbūt atsakiau, jei ne, tada galite dar patikslinkit, arba jeigu yra dar su labai konkrečių klausimų, turbūt gal parašyti atskirai ar ne, kaip ir minėjo, kaip pasakyti, iš departamento atstovai, jie kažkokie labai individualūs, tokie sudėtingesni, galima ir parašyti, jeigu jūs spėsim, nežinau, man atrodo, iki 11 buvo duota laiko, nežinau, kiek čia dar duos daugiau, jei nespėsim kažkokių klausimų atsakyti, parašykit. Yra paskutiniai skaidriai rodžiau konsultaciją, bet tada aš tomis skaidrėmis pasidalinsiu. Gerai, ačiū. Šiam kartui išseks. Pats klausimas, aš jeigu gerai supratau klausimą apie avarinio išėjimo rakinimą. Tai dėl avarinio išėjimo, pasikartosiu, Ignas kalba, kad iš balkono į balkoną tam pačiam aukštą, po to yra perlipami iš vieno aukšto į kitą ir panašiai, tai čia yra įrengimo reikalavimai. Teisės aktai bendrai yra įrengimo, statybiniai, normatyviniai ir yra eksploataciniai. Tai jeigu dabar jau pasižiūrėsim klausimus apie užrakinimą, tai tam yra bendrosios gaisrinės saugos taisyklės ir ten pasakyta tik tiek, kad visi avariniai išėjimai jie turi būti parengti bet kurio paros metu. Tai tarkim, tokia situacija, jeigu iš vienos pusės kaimynas uždėjęs yra spyną, tai klausimas, ar iš kitos pusės kaimynas jisai bet kurio paros metu galės tą avarinį tą liuką atidaryti ir pasinaudoti avariniu išėjimu, kad perlipti iš vieno balkono į kitą. Abejočiau. Tai tiesiog tokio griežto teisės akto reikalavimų, kad rakint draudžiama nėra, bet reikalavimas, kad būtų paruošta evakuoti bet kurio paros metu. Tai tiesiog, kaip aš suprantu, rakint neturėtų būti rakinama. Arba turi būti raktai, kaip pasakyti, prieinami iš abiejų pusių, pavadinkime, ar kaip bent jau iš tos pusės, iš kurios reikia evakuotis, tai yra bendrųjų gaisrinės saugos taisyklių 68 punktas. Plačiau apie sakoma, matau pakeltą ranką, tai gal tada sakykit. Jeigu nesakoma, tai tada tiesiog skaidrėse rodyti laiptinės langą, kuris neužtikrina 1,2 metrų ploto dūmų vėdinimui, išleidimui. Įrengiant prailgintą rankeną, atidarymo kampas nepakankamas, neįrengus rankenos bus neužtikrinamas rankenos aukštis, kuris turi būti
žemesnis nei 1,8 nuo aikštelės grindų. Koks tinkamiausias sprendimas lango įrengimui, ar būtina automatika? Su to konkrečiu atveju, kurį aš rodžiau, tenais labai specifinė laiptinė, kuri turi tik tai vieną langą ir, kaip pasakyti, jo kvadratūra darant kampų buvo neužtikrinama. Ir jei gerai pamenu, sprendimą darė projektuotojai su mygtuku atidaroma su pavarde, jei gerai atsimenu, toks buvo. Bent jau jie taip sakė, aš, kaip pasakyta, komisija užsibaigė, tai buvo nutraukta. Tai variantas, aplamai pati mintis, kaip ir turbūt kalbėjau, jeigu maksimaliai išspausti iš tos angos, jeigu, kad ir su tom pačiom, čia vėl grįžti prie tambūro, ar dar ko, nepabloginti situacijos, arba iš to, ką turite, išspausti maksimumą. Nes pasitaiko, jeigu bus tas siauresnis tambūras ir jūs dar didžiulės plačias taktas, arba tenais būna dar praplatinimai kažkiek dedate ir per siauros duris, tai tada tą maksimumą reikia išbandyti, kiek galima, arba, kaip pasakyti, normatyvinis reikalavimas, arba kuo daugiau. Bent jau, jūs tą nepabloginimo arčiau to būsite. Tai kas liečia tą dūmų išleidimą, jeigu, nežinau, čia vėl pačių turbūt įvairiausių tų modernizacijų bus, čia minėjo iš projektuotojų, kad kartais reiktų tada griauti ar net ten stogą, ar sąramas, ar dar kažką tokio, ar iš esmės ten keisti, kaip pasakyti, reiktų įvertinti tą angos dydį, tai tarkim, su rūsiu irgi rūsio langus keičia analogiškus. Neblogina jų tos situacijos, tiesiog keičia analogiškus dūmams išleisti, nors pagal gyvenamųjų pastatų gaisrinės saugos taisyklės yra numatyti dūmų išleidimo 2 vietos 500 kvadratam, kur ten turi būti tam tikras dydis, kuris dažniausiai neatitinka. Tai tiesiog traktuojama, kad keičiamas senas medinis į analogiško tipo, kaip pasakyti, plastikinį. Nežinau, ar atsakiau. Jeigu ką, tada parašykite arba pasakykit. Prieš namo Aš Ignai labai atsiprašysiu, žiūrėkit dėl to lango, tai vėl tas reglamentavimas jis irgi keitėsi ir keitėsi būtent dėl modernizavimo procesų. Tai jeigu anksčiau žiūrėsim, tai buvo 1,20 m atidaromi langai, jie turėjo būti 5 aukštai tiesiog. Dabar yra truputėlį kitoks reglamentavimas. Tai kalba apie tą plotą, tai bendrą geometrinį plotą vertinant 5 aukštus. Tai čia nereikėtų suprasti, kad kas 5 aukštai turi būti 1,20 m langas, tai nemažiau tai jo bendras plotas. Dar ten vertinama atidarimo kampas pačio lango. Tai ta prasme galėtų būti daugiau mažesnių langų, nebūtinai 1,20 m pločio kiekvienas, o kad sumoje geometrinis plotas susidarytų 1,20 m, ten jeigu sąlyga atsidaro 90 laipsnių kampu, tai tas reglamentavimas yra šiek tiek kitoks. Čia nereikėtų suprasti, kad reikia lango 1,20 m ir mažesnis negalėtų būti. Į tą norėjau atkreipti dėmesį. Taip, tai prieš namą... Matom dar, atsiprašau, Edvardas Petrauskas kelia ranką, tai galbūt Edvardai, prašom, užduokit. Ačiū, Edvardas Petrauskas, apvai atstovauju. Žiūrėkit, aš turiu tokį konkretų gal klausimą. Daugumai administratorių, jų profesinė kompetencija, patirtis, numatyti, leistų įvertinti ten potencialiai renovuotino esamo ten pastato fizinę būklę, ir tuo pačiu ir galimas ten rizikas dėl būsimų ten projektinių sprendinių, kurie galimai neužtikrins ten gaisrinės saugos reikalavimų. Tai gal galima būtų projektavimo užduotyje, pavyzdžiui, administratoriui pažymėti, kad ten atskirus kažkokius tai techninius sprendinius būtina suderinti su PSD. Tai vat klausimas būtų, ar tos atskirus kažkokius tai konkrečius sprendinius PSD imtųsi vertinti projektavimo metu ar ne? Aš gal patikslinsiu PSD, o ką turite omenyje, kas čia būtų? Priešgaisrinės saugos departamentas. Bendrai mes iš tikrųjų konsultacijas teikiam, tai sakykime, jeigu kas liečia gaisrinės saugos reglamentavimo išaiškinimo klausimais, mes į mus kreipiantis raštu, mes atsakom, mes tą darom, mes privalom tą daryti ir atsakymus gausit. Dabar kas liečia pačių projektų sprendinių tikrinimo, tai šioj vietoj yra
yra tam skirti projektuotojai, yra negana to atsiradę atestuoti, ne šiaip, bet atestuoti gaisrinės saugos dalių projektų vadovai. Tai iš tikrųjų tų specialistų, tai tiesiog bendra informacija, kad jų yra ne tik tai priešgaisrinės apsaugos gelbėjimo departamento, reiškia valstybinės priežiūros atstovai, bet jie yra ir privačiai dirbantis projektuotojai, kurie, kaip minėjau, yra atestuoti. Tai tiesiog jūsų pasirinkimas, čia būtų ar bendrai dėl normos taikymo, ar, sakykime, ar atskirų iš tikrųjų projektinių sprendinių galima konsultuotis, bet jeigu tai vertinti kaip pačio projekto įvertinimo, patikrinimo, ten nesvarbu iki leidimo išdavimo ir taip toliau, tai tiesiog tokios procedūros nebėra, kaip minėta prieš tai. Anksčiau taip iki leidimo derindavo, žiūrėdavo projektus, bet reglamentavimas yra pasikeitęs ir šitoje vietoje tokio projekto oficialaus kaip patikrinimo, kaip administracinio sprendimo, tai mes neteikiam, konsultacijas galim teikti. Ačiū. Aš manau, Ignas buvo kaip moderatorius, jau laikas kaip ir baigėsi, aš nežinau. Taip, jeigu daugiau jau klausimų nebeturime, tai ką tada galbūt norim padėkoti visiems. Ačiū Ignui, ačiū kolegoms, ačiū visiems dalyvavusiems, tikrai įdomi diskusija. Ir pasidalinsime mes skaidrėmis ir įrašų ir prašom, jeigu turėsite klausimų, tai tikrai galite kreiptis tiek matyti Igno nurodytais kontaktais, tiek į apvą. Tai bendradarbiausim ir atsakysim. Tai šiandien tiek. Ačiū labai dar kartą visiems ir iki kitų susitikimų tada. Atsisveikinam. Ačiū už galimybę pristatyti gaisrinės saugos klausimus. Ačiū labai visiems. Viso gero.